OptiBet lažybos, lošimo automatai, ruletė, kortų lošimai, stalo lošimai. OptiBet. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Kągi, sveiki, sveiki įsijungę dar vieną podcastą, šį kartą podcastas kalbina ir turėjome šiame sezone, vadinkim taip, kartą studijoje Arvydą Novikovą. Šiandien turime dar vieną, dabar jau buvusi futbolininką, buvusi geriausią Lietuvos metų futbolininką, vartininką Ernestą Šetkų. Sveikas, Ernestai. Sveiki, malonu dalyvauti jūsų laidoje, girdėjau labai daug gerų atsiliepimų. Teko matyti pačiam pirmasias laidas, dabar kažkiek atitolęs nuo futbolo, tai tikrai pagirtina iniciatyva ir taip ir toliau. Tu gerų žodžių. Garsinam futbolą. A, tu gerų žodžių daugiau iš aplinkinio ar iš Šarūno tiesiog? Šarūno negirdėjau. Ne. Gerų žodžių. Nesigiria. Gerai. Užsiminė, ar ne, kad esi šiek tiek nutolęs nuo futbolo, karjerą pabaigiai taip patiliukais, ar ne, buvo ir futbolas LT pasirodęs tavo interviu apie tą visą tylų užbaigimą, jau praėjo, ar ne, daugiau nei pusę metų, ar nesilgi dar nei kiek, ar dar neatsiranda minčių, kad jau kažkur gal ir pajudėti su Arūnu ten kada trečiadienio lygoj, kada jūs ten žaidėt. Ir Ernestas kitam mieste dabar gyvena, jis dar sakė, krepšinį tai, nori. Krepšinį, aš gal. Ne, iš tikrųjų, jeigu sąžiningai net pačiam kažkiek yra keista, kadangi jau paskutinį kartą bucus ir pirštines laikiau rungtynėse su Turkija, vat išvykoje, kuriuose nežaidžiau ir tada buvau užsidėjęs paskutinį kartą bucus ir pirštines. Ir pačiam iš tikrųjų keista, kad nėra jokio ilgesio. Net ne apie profesionalų futbolą kalbu, bet net mėgėjiškame lygyje. Kol kas nėra net noro dar dalyvauti ir po futbolo mielai prisijungščiau, kas vyksta. Bet. O žiūrėk, Ernestai, tada pertrauksiu, HPL Tel Avivas, paskutinis klubas tavo, ne? Taip. Ir va, kaip paskutinės rungtynės sužaidėjai, tu žinojai, kad tai yra paskutinės, ar galbūt dar laukiai ir vėliau atėjo tas supratimas, kad paskutinės? Nežinau, aišku. Iš tikrųjų situacija buvo tokia, kad jie kaip ir galvojo, gal pratęs su manim, galbūt pasims vietinį vartininką, na, buvo toks ant klaustuko. Ir iš tikrųjų aš buvau jau apsisprendęs, kadangi aš būčiau tikrai sutikęs likti, ten finansiniai dalykai truputį galbūt pakišo koją, bet būčiau sutikęs iš tikrųjų likti, kadangi ir šeima gyveno, jau pritapė, nu, viskas tikrai tenkino ir tikrai būčiau pasilikęs ten. Bet galutiniame variante nesutarėm dėl finansinių sąlygų. Jie galbūt, na, tokie principai atsirado, kadangi pražaidus 5 metus Izraelyje mokesčiai kyla užsieniečiam, pasidaro kaip vietiniam, tas reiškia, jeigu skaičiais, tai šiaip atvykus užsieniečiam būna 25% mokesčiai, o po 5 metų 52. Čia, ta prasme, ką klubas moka už žaidėją? Jo, nu tai aha. Realiai jie moka, ta prasme, bruto atlyginimą, tai jiem, na, tas išauga dar 25%. Nu ir jie tų procentų nenorėjo, aišku, iš savo pusės dengti, na, ir taip gavosi, kad nepratėsi, o iš tikrųjų kitus pasiūlymus Izraelyje į kažkokias silpnas komandas irgi tikrai nenorėjau eiti. O į Europą, aišku, Europą po Izraelio irgi jau, kaip sakant, traukinys nuvažiavęs. Aš mačiau iš tikrųjų Lenkijos žiniasklaidoj po tavo to pasisakymo futbolas LT, kad neįsivaizduoju savęs ir šeimos žaidžiančio, gyvenančios Rumunijoje arba Lenkijoje, tai Lenkijoje toks kilo vos, nežinau, pasipiktinimas, kaip jisai čia taip šneka, kuo čia jau ta Lenkija ir Rumunija blogai. Aš nežinau, ar Lenkijos klubas dalyvauja kažkur čempionų lygoje, ar kur aš nesu matęs, gal jie kažkur kitur. Tas čempionatas, aišku, na, stadionai yra, bet atmosfera yra, bet nei tas lygis yra ten aukščiausias ir tas čempionatas nėra patogus, ta prasme tokia, galima sakyti, veteranui, kad keliauti autobusais tenais po 10 valandų ir taip toliau.
Tai tas tikrai netenkino ir net nesvaršiau. O kitų pasiūlymų ir nebuvo tokių, kad... Aš buvau, sakau, apsisprendęs, kad dar rungtyniausiu ten, kur tikrai norėsiu, kur turėsiu motivacijos ir gavus. Tai kaip nesutari, tada supratai, ar dar truputį laukiau? Ne, dar laukiau, aš aišku laukiau, bet na taip, kažkur giliai žinojau, kad šansai yra maži. Kad pasas nemeluoja, ne? 7. Ne, net iš tikrųjų didžiausia, aš manau, problema yra ne pase. O didžiausia problema, kai 5 metus tu žaidi vienoje šalyje ir iš tikrųjų ta Izraelio lyga tikrai gana normalus lygis yra, bet jinai nėra tokia vertinama ir nušviečiama, ta prasme, Europoje. Tai iš Izraelio nu, tokių variantų ir nėra. Gal į Rumuniją, gal į Kiprą, ar dar kažkur nu, ten tam regionam, Graikiją. Bet iš tikrųjų sunku iš ten toliau. Bet Kipre, kaip tu buvai, nebuvo iš Kipro, nes vis tiek, man atrodo, klimatas tau, nu, kaip šeimai tinka. Iš Kipro irgi, iš tikrųjų, finansinės sąlygos netokios kaip Izraelyje ir irgi važiuoti ten, ta prasme, jeigu neturėtum už ką valgyti, tai jo. Tai vis sakau, visus faktorius pasvėrus taip gavosi. Kita dalyka, minėjai, ar ne, kad norėjosi grįžti ten, kur dar tas lygis geras, kur viskas būtų dar, nu, ta prasme, aukštam lygyje, tai kaip suprantu, tas dažnas klausimas, ar nesvarstėjai pabaigti karjeros Lietuvoje, net nebuvo svarstamas. Na kaip, iš tikrųjų, aišku, malonu būtų. O su Žalgiris nekvietė? Ne. Ne, nebuvo? Nes mes kažkada kaip pakalbėjom, kad kaip ir tuo metu kažkaip palauk. Kad išeit, jeigu išeina Gertmanas. Nu jo, taip svarstėm, kad jeigu Gertmanas išeina, kad ne, su visa pagarba. Iš tikrųjų, aišku, būtų malonu vis, kaip galima sakyti, Vilniaus Žalgiris yra pirmoji mano meilė futbolui, profesionaliam futbolui. Pirmoji komanda, aišku, yra tie sentimentai likę, bet ar būčiau svarstęs pasiūlymą, tikrai su visa pagarba nenuvertinu Žalgirio komandą. Žalgirio komanda yra gerai organizuota ir rezultatai iš tikrųjų viską parodo. Tas yra turi savo tikslus, turi savo viziją ir tai, manau, yra vienintelė Lietuvoje komanda, kuri žiūri ne kaip bus šiais metais, o žiūri į tolesnę perspektyvą. Tai bet pagrindinis būtų tas pasiūlymo atmetimas dėl pačio čempionato. Nes na, aš toks žmogus, aš turiu matyti motivaciją, aš be motivacijos negaliu savo pilnai atsiduoti, o jeigu aš pilnai neatsiduosiu, jau tada nesu aš. Aš ką darau 100%. Tai nematau savęs rungtyniaujant Lietuvos čempionate ir ant dirbtinų dangų ar be žiūrovų. Ir tai jau kaip sakant... Tai gerai, kad ir nebuvo pasiūlymo, nes ir būtum atsisakęs. Ir gerai. O, užsiminiai, kad jeigu nėra motivacijos, yra blogai, tai šiandien toks kaip ir savaime suprantamas dalykas, bet ta karjera vis tiek ilga, truko beveik 20 metų nuo tų pirmųjų metų Vilniaus Žalgirį. Ar buvo tokių sezonų, va, gal dabar jau į karjeros pabaigą, kai jau tos motivacijos gal ir netiek ir daug jautėjai, kad jau taip, nu, sakykim, jau eini kartais galbūt tik dėl to, kad reikia, kaip į darbą, ar ne? Iš tikrųjų, neslėpsiu, yra daug futbolininkų, kurie taip jaučiasi. Būdo, aišku, dienų. Na, tu negali kiekvieną dieną eiti 100% atsidavęs ten, nebeskraido draugeliai po 20 metų ar net po 10 metų. Tai aišku būna, bet ta prasme tu turi tą patirtį, žinai, kada gali na, truputį tas padangas nuleisti, kada gali vėl pripūsti. Ir tu žinai, ko tavo kūnui reikia, kada tu gali kažkiek nusiimti krūvį, kada vėl daugiau gali duoti. Tu jau susidaręs tokį savo grafiką ir jo laikaisi. O dėl motivacijos, tai mano pagrindinė motivacija buvo treniruotėse. Aš visada užsibrėždavau, kad aš turiu tobulėti. Dėl to mano žaidimo kreivė, aš manyčiau, jeigu taip analizuojant, ji visada kilo. Iki pat paskutinių rungtynių kilo. Galbūt ten, aišku, vartininko ta pozicija tokia yra, kad jinai
neatspindi pačio vartininko lygio kartais. Taip rungtynė susiklosto, kad tu nematai to vartininko visų galimybių. Bet jeigu taip sakau, analizuojant savo žaidimą, tai aš manau, kad iki pat paskutinių rungtynių įkilo, kadangi aš kiekvienoje treniruotėje užsibūdavo tikslas, vat, kažką turiu tobulėti. Kažkiek, kažkur turiu tikslą sezone vat, patobulinti tą aspektą ar kitą žaidimo aspektą ir jo laikydavosi, tas mane varė į priekį. Ne rungtynės, kiek mane varė į priekį visada tik treniruotė. Mhm. Rungtynės, aš galiu atvirai pasakyti, būdo, na, vartininkų yra daugumai, vartininkų yra kančia. Ypač už rinktinį, ne? Ne, už rinktinį nesmagu, kaip tai. Bet paskui prie rinktinės prieisim, aš klausimą turi. Už rinktinį iš tikrųjų smagu, yra daug, na, yra daug veiklos, o man, pavyzdžiui, atrodo, nu, įsivaizduok dabar vartininko poziciją. Tu turi jėgų. Vartininkai yra, galiu pasakyti, na, praktiškai už visus žaidėjus yra fiziškai stipresni. Jėgų, atrodo, turi daug. Ir stovi 90 minučių ir tau nieko nereikia daryti. Tu jėgų, atrodo, yra ir atrodo, čia kalnus nugriautum, o tau reikia laukti. Tas iš tikrųjų šiek tiek varo iš proto. Bet čia žiūrint, kur žaidi? Ar už rinktinę, ar už klubą? Bet vis tiek, Aš gal už rinktinę, dėl ko aš tai pasakiau, pas mane buvo klausimas vėliau paruoštas, sakykime, nes buvo toks periodas, kai rinktinė tiesiog po pirmo smūgio, sakykime, būdavo, mes prasileisdavom 10 minutę, 3 ataką, 2 ataką, 20 minutę, realiai tu dar kamulio nepalėti, o rezultatas jau 1-0. Mm. Ir va, aš ta prasme, atrodo, atvažiuoji, viskas tvarkoji, tu pasiruošęs, ir po to tu trauki tuos, sakykime, mirtinus smūgius, bet esmė buvo periodas, tikrai ten buvo kokių metų, pusantrų, galbūt kaip pirma, antra taka, trečia taka, kad 0-0 pirmą kėlinį sužaistumėm, ten buvo labai pakankam ilgas tarpas, kad Lietuvos rinktinė nebūtų prasileidus pirmą kėlinį. Ir va gal tas, ta prasme, tu atrodo atvažiuoji, trečia ataka ar antra būdavo ir pirmom atakom uždavo įvartį. Ir tu supranti, kad ta prasme nuo tavęs galbūt nepriklauso. Dėl to aš tu mėni, kad galbūt sunku. Ne, tai žiūri toliau. Nu, tai žiūri, kad nebūtų antra. Darai nuo savęs viską tiesiog. Nes tada kiebrai tris reiksmų iš prieš rungtynės, ta prasme, neini nusiteikęs, kad va, atvažiuoju už Lietuvos rinktinę žaisti ir jau mes būsim pralaimėję. Aš visada atvažiuodavau, aš žaidėm su Italija, žaidėm su Portugalija ir su kitom rinktinėm. Aš visada kažkur giliai viduje žinau, kad galbūt šiandien bus ta sensacija. Na, paskui tos sensacijos dažniausiai nebūdavo. Bet tikėdavai? Visada tikėjau. Bet galiu ranką prie širdies pridėti, visada tikėjau, kad tikrai galbūt, na, galbūt tikrai šiandien bus ta diena, kada vat, Lietuvos rinktinė pateiks sensaciją kažkokią. Ir tas varė į priekį, tas iš tikrųjų mane motivavo pateikti tą sensaciją, tas dėl to atrodo, ta rinktinė, kaip ir galim daugumą girdėjau, ne tokių kalbų, kad va, kam tu važiuoji, čia tau nereikalinga, čia ką tu kankiniesi, panai. O mane tas motivavo, kad va, atstovauti už šalį ir kažkokią galbūt pavyks pateikti sensaciją, kažką. Tik vardant to Lietuvos futbolo. Dar užsiminė, ar ne, kad čia labai geras kampas, aš irgi buvau pasiruošęs, kad vartininkai fiziniam savo savybėm, ar ne, gal net lenkia didžiąją dalį futbolininkų ir apskritai nu, yra ta tendencija, kad vartininkų karjeros trunka ilgiau. Tai čia susiję tie dalykai, kad, vat, kaip sakai, ar ne, per rungtynes tu kartais būna net neišnaudoji tų jėgų, treniruočių specifiką, nuo ko vat, priklauso tas dalykas, kad ar ne vartininkų karjeros, matom, ar ne, ir ten pasaulinių lygmenių Buffonas 40 metų žaidžia, pats jau irgi, ar ne, link ten, tai kas leidžia vartininkam išlaikyti vat, tą lygį iki tiek metų? Na, aš manau, vartininkų ta, iš vis, pavyzdžiui, tu treniruodamasis padarai tą fiziologiją visai kitokia yra nei žaidėja. Pas vartininką yra sprokstamoji jėga. Sprokstamoji jėga, manau, yra lengviau išlaikyti nei ištvermę pačią. Taip pat žaidėjams, galima sakyti, daugiau traumų yra, kurios nebeleidžia fiziniam dalykam, ta prasme, taip ilgai rungtyniauti iki 40 metų. Tai vartininką, manau, jisai, pavyzdžiui, aš esu rungtyniavęs, raumo yra įplyšęs, nuplyšęs, vos laikosi ten ant plauko, kur žaidėjas tikrai negalėtų. Nu, nėra šansų, kad išeitų į aikštę. Net prie aikštės negali daryti. Mm. O aš esu rungtynevęs.
Na ir bartininkui biški truputį kitaip yra. Aš manau, kad bartininkai dažniausiai baigia karjerą ne dėl to, kad fizinės galimybės neleidžia, o dėl to, kad psichologinės galimybės neįleidžia. Dingsta motivacija, dingsta pavargsti nuo to. Tavęs legia iš tikrųjų kiekvieną vartininkas legia atsakomybę. Tas nėra, kad stresas ar kas, bet tavęs legia atsakomybė prieš komandos draugus, prieš žiūrovus ir ypač rungtyniaujant, na, kur jau yra 10 tūkstančių, 20 tūkstančių žiūrovų. Nu ir tu esi po tokių padidinimo stiklų ir kiekviena va, detalė ir tas lekia, tas kaupiasi pas kiekvieną vartininką. Dėl to, kad galima sakyti, esu girdėjęs, kad dauguma vartininkų net serga depresijom ar dar kas, nuo to išsivysto. O tai dėl to, sakau, manau, kad vartininkai dažniausiai baigia karjerą ne dėl fizinių kažkokių stokos galimybių, o kad tiesiog pasako užtenka, nebegaliu. O pavyzdžiui, reakcija į smūgį? Reakcija aš nemanau, kad jinai lėtėja iki 40 metų. O. Aš nesutikčiau. Nes vat įdomu buvo, sakė, kad jauti, kad tavo karjeros kreivė kilo. Apskritai, jeigu žiūrint pa žmogų, kokį jisai propaguoja gyvenimo būdą, jisai tikrai gali iki 40 būti jaunatviškas ir atrodyti kaip 20 metų ar 25 metų. Kaip ir nes. Taip, tarkit. O galima, pavyzdžiui, yra ir vartininkų, kurie atrodo 30 metų, jie atrodo pensininkai man. Pavyzdžiui, yra tokių, galbūt ne pasaulinėme, bet esu tokių sutikęs, kur buvo sukrypęsi, o jam 30-32 metai. Na, čia, sakau, susideda daug detalių. Mm. Bet apie sportininkus, nu, pavyzdžiui, paimkim krepšinį, irgi rungtyniauja iki 40 metų. Bet ten, sakau, kaip ir vartininkui, ten daugiau sprokstamo jėga nei aikštė žaidėjai. Mm. Dar vienas vaizdas iš to, ką pats ką tik paminėjai, išplaukė, sakei, vartininkai ar ne, dažnai serga ir depresijom ir panašiai. Nežinau, čia toks tiesiog klausimas, ar pačiam yra kada nors kilusių kažkokių tokių problemų per karjerą, su psichologija, su... Ne, aš toks gana stiprus žmogus esu, bet aišku, būna nuopoliai, būna pakilimai. Ir būna, vat, atsibundi rungtynė šeštainį ar sekmainį ir tu guli lovą ir tu žinai, kad tau vakare reikia eiti rungtyniauti, tu absoliučiai nenori, labiausiai pasaulyje tą minutę nenori daryti. Mm. Nu, tau reikia. Nu, tau reikia kažkaip surasti, kaip prisiverst, kaip perlipti per tą ir nėra, vartininkui sakau, kas nepabuoja vartininkui, kaip gerai jokaudome su Žydrūnu, sakydavau, tik vartininką gali suprasti. Nes... Tesk tu dabar. Ar nesu pripažinsti tu, kad yra tas posakis, kad vartininkai truputį kitokie nei futbolininkai? Vat iš tos principo, kiek matės, nu, tikrai daug esi matės. Ir čia toks, ar čia toksai čia banalus toks... Tas pasakymas labiau, aš manau, kilo iš tarybų sąjungos laikų. Nes tada tai jo, senais laikais aš dar pats prasidėjus futbolininko, galima sakyti, karjerai, tikrai matydavau tų vartininkų tokių... Vacys. Vacys. Ir va, tavo draugelis Krupskis. Su keistumais. Na, iš tikrųjų, aš nesakau, kad jie blogi žmonės ar kažką neteikia. Teisingai, da, bet na, turėjo keistumų. Seniau tas buvo futbolas visai kitoks ir tie vartininkai buvo kitokie. Jie turėjo būti drąsus, kad būti drąsus turi būti kažkiek toks crazy, galima sakyti. Na, iš to susidėdavo. Nes tai būdavo auginami, ypač tarybų sąjungoje Lietuva, kai atgavo nepriklausomybę. Tokie buvo, na, vis tiek standartai tokie. O dabar manai, kad truputį... Dabar aš manau, kad atvirkščiai pasikeitė, kad vartininkai yra... Atsakingesni. Atsakingesni, tuo pačiu ir intelektualesni, aš galvoju. Mhm. Bent jau iš mano pusės. Taip. O kodėl? Pagal ką tu taip sprendi? Jie daugiau masto, daugiau planuoja. Žaidėjas tiek neanalizuoja priešininkų, kiek vartininkai. Jie dėlioja, na, vartininkas analizuoja, tu daug ką gali sudėlioti, pasidaręs gerą analizinę apie varžovą ir tu gali daug ką, iš tikrųjų tau daug gali padėti, daug daugiau nei manyčiau aikštė žaidėjai. Tu matai, kaip smūgiuoja, kur gali smūgiuoti ir panašiai tokius
smulkmenas. Čia, ar 11 metrų tu analizuodavai ar treneris analizuodavo? Analizuodavo, aišku. Ar treneris duodavo? Kartu? Kartu. Prieš kiekvienas? Visada. Visada, tai va čia toksai, ar ne, tie 11 metrų baudiniai, tai toks kaip ir turbūt ir paprastam futbolo žiūrovui yra aiškus, kad vartininkai ruošiasi 11 metrų baudiniam, bet kaip yra, tarkim, situacijose į žaidimą. Ar tu žinai, tavo varžovas polėjas, kaip jisai dažniausiai muša įvarčius per rungtynes iš žaidimo, kaip smūgiuoja baudos smūgį galų gale? Aš susidarydavau tokį, na, tokią, kaip sakant, atkartojimą rungtynių prieš rungtynės, vat, paanalizavęs, pažiūrėjęs polėjus, ten, na, atakuojančios grandies žaidėjus, kaip kas ką daro ir, aišku, tu rungtynių metu to nepradėsi galvoti, kad, ai, va, tas taip, da. Bet tu taip, likus ten dienai prieš rungtynę, visada analizę darydavau, pavyzdžiui, rungtynę šeštadienį, tai ketvirtadienį. Penktadienį aš jau galvodavau, kaip susidėliojęs, galvodavau, įsivaizduodavau tos momentus, kaip kas vyks. Na, tas kartais padėdavo kartais. Tu ketvirtadienį ką, video žiūrėdavai? Jo. Video ketvirtadienį video pažiūrėdavau, kaip smūgiuoja, kokie priešininkų būna tenais progos sukurtos, panašiai, kažkas. Nežinojau. Tai čia toks yra... Bet čia, nu, kiti nežiūri. Aš... Tai va, aš norėjau klausti, ar čia yra iš tavęs paties, aš tu pats tave, ieškai, aš ar čia vartininkų treneris tau tą informaciją pakiša? Priklauso nuo vartininkų treneriai. Yra vartininkų treneriai, kurie visą savaitę ten pučia tą informaciją tau. Bet yra, kurie iš vis nesikiša ir jeigu nori, tu pats darai. Aš arba vartininkų treneris, arba aš pats individualiai darytų. Yra buvo, kad vartininkų treneris per daug tai tos informacijos kištų ir sakydavo, stop. Aš toks lankstų žmogus, aš priimu tiek priimu kritiką, tiek informaciją, tiek viską. Ir tik atsirinkę, nėra, ne? Atsirinkę, aišku. Dar irgi minėjai, ar ne, kad jau prie tos karjeros pabaigos čia tai pradėjom, kad ruošėsi paskutinius dviejus metus. Tai kaip tas pasiruošimas atrodė, kokie žingsniai? Arūnas tai čia yra pasakojęs, kaip jisai ruošiasi ir kaip jau turėjo viziją, ką veiks po karjeros. Tai vat tuos dviejus metus, kaip tavo pasiruošimas atrodo? Mano pasiruošimas iš tikrųjų didžiausiai, kaip sakant, daugumą žmonių gyvenimų apgadino tą pandemiją, bet mano pasiruošimai tas ir padėjo iš tikrųjų, kadangi per pandemiją Izraelyje buvo labai griežtas karantinas, turbūt, jei nesuklysiu, 2 ar 3 mėnesius nebuvo nei treniruočių, nieko ir namuose užsidarė. Negalėjo 100 metrų nuo namų galėdavo išeiti ir... Šunį pavedžiot. Šunį eidavo pavedžiot, kadangi čia paskui, nu gal dabar papasakosiu. Izraelyje žaidėjom turėjo pasirašyti tokias, na, kaip sutartis taisyklės. Vis kiekvieną lygą išdalinus, ne klubas, lygą. Kad gali eiti žaidėjas tik į treniruotės ir į rungtynės. Jau atsinaujinus. Tai tu negalėdavo eiti. Berševoje, aš tuo metu rungtyniavau Berševoje, kur miestelis, na, jisai nemažas, bet ta prasme, nu, 3 metus iš eilės komanda tapusi čempionais buvo ir ten, nu, futbolas yra futbolininkai karaliai. Ir eidau šunį pavedžiuoti 40 laipsnių karščių su ilgu treningu, kad nematytų tatuiruočių akinius kepurį ir šunį pavedžiuoti. Nu, jie eina, va, pavyzdžiui, fotografuoja tenais visus, pamatytų, žinai. Ai, o lyga tai, kad negalima tik... Ir buvo keli žaidėjai, ten buvo pastebėti kažkur vakarėliai, kažkas baudos, ten vos ne, na, problemų. Okei. Tai dar grįžtant prie to, kaip Lukas sakė, ruošėsi, tai kažkas verslo planas gimė, ne? Na, aš tai buvo, atsirado, vat, per tą pandemiją atsirado to laisvo laiko, pradėjau gilintis į tą sferą ir aš jau pradėjau dėlioti planą, kaip, kad būčiau bet kuriuo momentu pasirengęs vis tiek tiem futbolo metai jau jie į pabaigą. Ar tai būtų metais anksčiau, ar metais vėliau, vis tiek jinai karjera būtų pasibaigusi. Tai aš dėliojau, ruošiausi ir iš tikrųjų ta karjera baigėsi pačiu tinkamiausiu momentu, kaip sakau. Jeigu, aišku, netokios aplinkybės, galbūt ir būčiau pats toliau rungtyniavęs ir nesvarbu kur ir nesvarbu už kiek, kad tik, kaip sakant, rungtyniauti ir uždirbti
maistui. Bet tu, man, tu su logistika teisingai, nu, turi ir kaip tu man minėjai, kartais būdavo, kad ir rungtynės važiuoji ir emailų siuntiniai, ne? Būdavo, būdavo per pertrauką. Per pertrauką būdavo? Per pertrauką paskambindavo. A ne? Nu, būdavo. Nu, tai jeigu fūra stovė, atsimės ką daryti. Bet kas, ai, tu iš tų ragėsi, teisingai. Jo, tik ten kitom kryptim aš. Tavo iš vakarų, taip? Mano vakaruose. Vakaruose, tik tu važiuoji, taip? Jo. Tai, ja. Bet iš tikrųjų, kas keišiausia, pavyzdžiui, pradėjus daugiau, ta prasme, įsitraukus į tą verslą, mano žaidimas pagerėjo. Nemaišydavo? Iš vis nemaišydavo, dar kaip tik man turbūt nebebūdavo, turėdavai tą prasme daug veiklos ir tu per daug nepervargdavai to futbolu. Jeigu tu turi daug laisvo laiko, tu galvoji apie tą futbolą, ten dar žiūrėt, pradedi dar kažką ir tau pervargsti nuo to futbolo, o atsiradus kažkokiam antrai veiklai, tu tiesiog ateini į treniruotę, vat, susikoncentruoji treniruotę ir viskas. Tai aš tą jaučiau iš tikrųjų ir tas, manau, visai gerai buvo. O kur daugiau uždirbdavai, futbolį ar verslį? Panašiai man nereikia tikslių skaičių, bet... Tuo metu... Panašiai? Panašiai buvo. Tai gali trumpai klausytojam irgi papasakot, kokia konkretesnė ta veikla, ne vien logistika? Aš įsiemu automobilį logistiką, pavyzdžiui, principas yra toks, kad mano užduotis yra automobilius pervežti iš gamyklos į uostus arba yra... Kiekvienoje šalyje turi yra saugojimo aikštelė, kuri paskui iš tų saugojimo aikštelių automobiliai skirstosi į salonus. Tai mano ir užduotis yra pervežti iš gamyklos į tą saugojimo aikštelę arba į uostą. Pavyzdžiui, ten iš arba atplaukė Kinijoje pagamintos, pavyzdžiui, Tesla. Tesla atplaukė į Belgijos uostą, Zebriugę, arba į Barceloną ir jos skirstosi į Prancūziją arba į Vokietiją. Tai aš turiu ir savo transportą, turiu savo partnerius, kuriems tarpininkauju, tai ir tokia mano veikla. Aš įsivaizduoju, čia nėra labai lengva. Čia, pats tikrųjų... pradėjai dėlioti, ar ne, kas kur važiuos, kas ką paims, ar turi dar vadybininkus kažkokius, kurie jau to užsiema. Mano žmona iš tikrųjų daug padeda. Mes, kai pradėjau gilintis, jinai irgi šalia buvo ir mes komanda, kaip buvome futbolė komanda, taip ir verslė likome komanda. Šiaip, aišku, reikėtų plės, nes dabar ta darbo apimtis pas mane yra per didelė. Aš praleidžiu galbūt darbo dienom net kokį 14 valandų. Tai. Ir būna, kad tenka iki išnaktų padaryti tam tikrus darbus, nes atrodo visas procesas atrodo labai paprastas turėtų būti. Vat, na, paimti automobilį ir ar ten 8 automobilius pervežti ten. Bet yra labai daug nematomų dalykų, sistemos yra, galima sakyti, 20 amžiai dar likusios, kas būtų keista. Suvest, užpildi tenais... Excel'yje, ne? Excel'yje. Kopijuoti Excel'yje ir visą kitą. Na, net ne kiekvienas gali sugebėti. Yra dėl to dauguma tą galėtų, tą prieimą kaip ir turėtų prie gamyklų, bet negali kaip užpildyti viską. Tai žodžiu, jeigu, sakykime, dar pertraukos metu atsakydavai, tai per rungtynės jau žmona Beatričia, jo, tau per adresuodavai skambučius jai, jeigu ką. Ne, viskas eidavo į aukščiausią. Vadovai. Jo. Prieš tangos, aišku, neturėdavo telefoną, bet būdavo, sakau, neslėpsiu pertraukų metu ir jau reikia eiti į apšilimą dar vartininkų treneriui su minutę palaukti. Bet svarbu, kad, kaip sakai, žaidimas neblogėjo. Neblogėjo, aš nematydavau, kad man tai trukdė. Mhm. Realiai ne dėl to baigi futbolą, kad telefonu per pertrauką kalbėdavai. Ne. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sakei, kad ar ne dabar versle su žmona, kaip ir futbole, buvot komanda, tai čia irgi toks įdomus kampas, kaip pasireiškia tas komandiškumas, kol dar žaidėjai futbolą, kur ta komandinė, sakykim, pusė na, šeimoje? Žmona toks yra nematomas, ta prasme, dalyvis futbolininko gyvenime. Ar tai būtų žmona, ar antra pusė, manau, daugumai sportininkų yra ramstis toks, kuriam gali išsipasakoti, pasigosti, ar pasidžiaugti pergalėmis, ar pralaimėjimais pasigosti, išsipasakoti. Ir
tas taip vadinamas ramybės uostas, kaip čia madinga sakyti dabar. Tai ir, ir tau, iš tikrųjų, tau reikia, tu negali nei ties tas futbolas toks pasidaręs labai komerciškas, tu nei, nebėra tų tokių santykių, kokie buvo seniau, tu treneriui gali pasiguosti, pasipasakoti, yra labai likę, nežinau, iš 10 trenerių galbūt vienas, kuris, kuris priimtų, kuris sutiktų, vat, suprastų žaidėją, kaip jisai jaučiasi pirmą, ne, ne kaip futbolininkas, o kaip jaučiasi kaip žmogus. Visi nori čia ir dabar. Tas man iš tikrųjų futbolė labiausiai skaudindavo, matydavai, atvažiuoja, na tikrai, ar, ar tai būtų užsienietis, ar ateina vietinis žaidėjas ir iš tikrųjų yra pakankamai matosi, na turi talentą, turi gebėjimus, viską, bet jam, jam reikia laiko adaptuotis, jam reikia priprasti, perprasti. O daugumai reikėdavo čia ir dabar ir jisai vienas, antros rungtynės, ai, lauk. Kitas. Kitas. Na ir tas visas, taip pat ir su treneriais. Vieną rezultatą. Su treneriais dar greičiau. Kaip kada. Galbūt kaip kada. Na vis tiek futbolininkus labiau transfero metu at... Būna visai. Būna visai, būna visai faktas, jo, bet treneris bet kada iš realiai. Po trijų pralaimėjimų. Būna ir taip. Ne, nu taip yra. Nu, treneris vadas ir yra. Aišku, jau susidarėm ar ne tą vaizdą, kad tai karjeros pabaigai ruošėsi, jau verslas buvo mintise ar ne, pradėjai verslą. Bet ar turėjai kažkokių minčių likti prie futbolo? Ne kaip žaidėjas, bet nežinau, sukti treniravimą, kažkokių vadybininkų, agentų, sporto direktorių. Nu, ta prasme, jo, aš ar, ar dabar, ar į ateitį, ar apskritai, ar tokios mintys galvoje sukasi? Jeigu turėčiau daug laisvo laiko, galbūt būtų toks treniruoti vartininkus, bet tai būtų kaip hobis. Mhm. Ta prasme, galbūt toks, na, kiltų jau, na, kyla jisai, kartais kyla jausmas pasidalinti tą patirtim ir treniruoti. Nemanau, kad galėčiau dirbti su vaikais, galbūt ten, no, na, jau tokiais apsiformavusiais, jo. Nes aš neturėčiau kantrybės, aš toks labiau perfekcionistas, tai manau, negalėčiau aš juos ten šlifuoti per daug, aš galėčiau parodyti tą iš trijų kelių, kuris yra tas teisingas ir jį eit. Tai su tokiais, na, jau paaugliais galbūt taip raščiau kalbą. O tai jeigu turėčiau laisvo laiko, tai galbūt įdomu būtų. Mhm. Kitas dalykas, kas galbūt domintų, tai, na, sakykim, klubo vadovo ar ten sporto direktoriaus galima sakyti. Bet aš nematau ta prasme perspektyvos Lietuvai ir pasiekti kažką. O kaip klubo dalininko investuotojo? Tai nu, truputį vėliau, ne dabar, dar truputį daugiau tų fūrų pravažiuosim. Ne, aš geriau labdarai atiduočiau tada. Ir manau, jeigu taip turėčiau pinigų, tikrai... Tai gal ir kaip futbolas labdarą praina? Gal kaip futbolas labdarą praina, ypač ne? Lietuvos futbolui, manau, didžiausia parama turėtų duoti, na, nesakysiu, kad valstybės, savivaldybės. Kas dabar panašiai yra? Nu, sakykime. Yra, tai yra, duoda. Nu, iš esmės, ne, tai labai didelės dalis biudžeto duoda, yra. Bet dar daugiau turėtų. Aš manau, kad turėtų būti ten ar 75%. Arba, na, duotų tiek, kad, pavyzdžiui, komanda būtų užtikrinta dalyvauti A lygoje. Na, A lygos komandai. Pirmos lygos tenais kažkokie turėtų būti skaičiai. Kad jinai galėtų funkcionuoti, pavyzdžiui, A lygos komandai, vis tiek tai yra prestižas. Tai yra... Čia šiaip labai geras kampas, nes daugelis iš tikrųjų net girdžiu aš tokių kalbų Lietuvoj, kad apskritai žmonės pyksta, net ir tie, kurie ar ne, yra futbole ir kurie sukasi futbole, jie pyksta, kad savivaldybė skiria tas paramas klubam ir neva klubai turėtų išgyvent patys, kaip yra tarkim kitose šalise. Nu, pavyzdžiui, ta pati Latvija, ten klubai iš miestų savivaldybių nieko negauna. Tai va čia tokia visiškai priešinga nuomonė, tai labai įdomu. Dėl... Na, paimkim, aš nekalbu, tai paimkim, apie Žalgirį padedam į šoną. Paimkim tos tokius mažesnius klubus. Jūs man, kas gali pasakyti, kad, pavyzdžiui, kaip surasti, pavyzdžiui, tą
tą žmogų, sakyti, žmogų galima sakyti. Ne, įmonė nemanau, kad jinai velsis, nes jai Lietuvos futbolas nėra sukurtas toks produktas, kad jai būtų ten įdomu. Žmogų, kuris duoda pinigus. Ar tu norėsi, nu, paimkim ten Gargždų bangą ar kokią. Nu, koks žmogus turi duoti pinigų, nes tų pinigų yra, reikia daug iš tikrųjų. Kaip, 500 000, 600 000 per metus. Kiekvienais metais ir kiekvienais metais. Per metus. Ir ką duodamas 500 000 į metus, ką tu matysi? Kokią gražą turėsi? Jo, ką tu matysi, kad, na, užbaigiai ten 5-6 vietoj ir... Nu, jo, tiesiog turi būti su neįtikėtina apyvarta ir pelnais įmonė, kaip regionuose, nu, ne visą laiką tokių, dar mylins viskas, jo, bet nu, tokių nesurasi. Nu, tokių nesurasi, viena, galbūt vienas kažkas, o kad sukurti klubą tokį, kad jisai save išlaikytų Lietuvoje, be savivaldybės pagalbos, tai čia yra misija neįmanoma. Tai aš manau, kad savivaldybės turėtų užtikrinti, kad klubas galėtų, vat, na, pateko į lygą, kad jisai galėtų funkcionuoti. Tvaro Bet įstavimą. Kitas klausimas, kitas įdomesnis klausimas, jeigu taip, kas tą klubą valdytų? Ar Lietuvoje yra daug specialistų, pavyzdžiui, na, ypač, sakykime, tuose mažesniuose miesteliuose, kurie būtų pajėgus savivaldybė davė pinigus, bet jos tinkamai paskirstyti ir padaryti iš to na, klubą, suformuoti klubą. Ar taip ten, na, buvo Tauragės Taurė, paimkim. Buvo mano tėtis dalininkas, ten dar pažįstami. Bet ta vizija nebuvo tokia, kad va, 10 metų žiūrėti priekį ir jinai buvo šiais metais, ko geresni rezultatai ir viską. Kas bus kitais metais, galbūt nebeturėsim pinigų ir niekas nebeduo. Bet man atrodo, keičiasi šitas, Karūnai, kaip tu žiūri irgi. Man atrodo, keičiasi ir klubai pradeda žiūrėti, į ateitį atsiranda. Čia aišku turbūt ir visos tos futbolo sistemos dabar dalis, kad klubai yra įpareigoti turėti akademijas kažkokias, turi turėti moterų, vaikų grupės ir taip toliau. Tai čia, man atrodo, gal lyginant ar ne va, su tais laikais, kai Tauras buvo ir koks buvo pavyzdys, tai man atrodo, tas dabar kažkiek keičiasi į gerą. Aš irgi pritariu čia, kad be savivaldybių. Ne, čia aš irgi. Tai aš pridėsiu tada dar vieną dalyką va, irgi apie, sakykime, kas valdo tuos klubus. Ta prasme, nuo šiais laikais, kas duoda pinigus, tas dažniausiai ir valdo. Ir čia vėl yra toks užburtas ratas, aš sakyčiau, nes sakom, kad, nu, ar mes pasikalbant, trūksta sporto vadybininkų, ta prasme, kurie. Bet jeigu yra sporto vadybininkai, ar tikrai jie gauna tą darbą, nes, va, pavyzdžiui, ten turiu pažįstamą gerą, kuris ir ten Londone mokėsi su sporto vadybą, ir sako, Rūnai, gal ten lygos, sako, komanda, sako, nu, pabandys, jis man irgi padeda truputį su asociacija. Ir toks gal atrodo žmogus kaip ir baigęs mokslus, bet realiai neprims, nes nu, neprileis jo prie klubo, jo pavardės mažai kas žina, sakykim. Tai atrodo kaip ir tu baigi ir tu eini pamatai, kad nu, tie, kas pinigus duoda, ties ir nori, nes, kaip sakau, vieną dieną tu su kompiuteriu žaidi, užsidiri pinigų, nusipirki komandą ir valdai, sakykim. Tai tu sportinio vadybinių kaip ir trūksta, bet jų trūksta tikrai, bet kad duotų, va taip atsirado sporto vadybimas ir im dabar, pavyzdžiui, nu, kaip, nu, kažkokio miesto komanda, nu niekas neduos ten, niekas neprileis ten, jau užimtos tos pozicijos. Ir va toks užburtas ratas, atrodo, sporto vadybininkų trūksta, bet realiai, jeigu ir būtų ir atsirastų klausimas, ar jie labai būtų laukiami ir sakytų, atvažiuok, va čia mūsų tą regioną dabar sutvarkysi. Nu, sakys, mes ir čia, visi galvos, kad visi, sakys, mes ir taip pakankamai gerai tvarkomės, žaidžiamą lygų, kiti, sakys, mes pirmojo lygų, va čia išsilaikom. Ir va toks užburtas, tas ne, Lietuvos futbolo, Lietuvos užburtų ratų labai mažai. Lietuvos futbolo ta pati bendruomenė, jinai labai nemėgsta priimti naujoves. Nežinau, kodėl. Taip. Jinai nemėgsta. Jie galvoja, kad va čia atvažiuos ar kažkoks, na, būdavo užsieniečių Lietuvoje trenerių. Visi žiūrėdavo tai, ką čia, kodėl taip, čia tas, čia ką, jis neišmano. Nu, toks buvo tokia nuostata. Ir nežinau, kodėl. O turėtų būti atvirkščiai, nes, na, vis tiek Lietuvos futbolas yra, nesupykim, bet žemame lygyje. Ir kaip tik turėtų būti ieškoti kažkokios vis naujos informacijos, vis plėsti tą galima sakyti, futbolo įsilavinimą. Ar pabandyti bent jau kažkaip, sakykim, gal, sakykim, nėra jie visiškai užsidarę futbolo klubai, bet va tu, kaip sakykim, prisimti į poziciją kažkokią, tai jie nenori. Va, dar vienas žmogus, žinau, va, dabar žiūri podcastą, man parašė asmeniškai dėl futbolo, aš rašiau dėl skautimo, sako, ar
kodėl, sako, ar aš galėčiau futbolo klube, man, sako, darūnai patarimą duok, ar skauto reiktų futbolo klube ar ne, sako, aš stebiu ten Amerikos, mamalaisius, lietuvius, ten kitur, ir sako, reiktų, sako, ar futbolo klubo užsidarė, sako, žiūrėk, jeigu tu parašysi iš principo į klubus, jie tave kaip ir prims, nu, pabandymą ar ką, bet nėra tokio biudžeto, nėra tokios, sako, nu, paprašysi skautinimam 6 futbolininkų šį mėnesį, kažkur pastebės, ką kitą mėnesį darysi. Tai sakau, kaip ir tie klubai priims, bet dar iki skautinimo Lietuvos nepriejo. Tu turi, sakyti, užsienio klubui dirbti Baltijos rinką. Vat. Nu, tai dar taip, kažkas. Taip, taip. Arba nu, kaip jau tada eina labiau agentavimą. Nes tu gali tą daryti, bet čia bus labdara, čia nu, neužsidirbsi. Aš tam žmogui pasakiau, tu neužsidirbsi iš to. Lietuvoje nepribrendus dar to. Bet sakau, šitoj pozicijoje, kaip nemokamai kažkas, sakau, klubai galbūt tikrai priims ir paklausys tavo tą. Jei vertins ar nevertins tavo darbą, čia kitas klausimas dar. Bet va, jeigu imti apie valdymą, tai jau tada klubai... Nu, negirdėjom, kad ar daug kas mes girdėjom, kad kažkoks klubas priimtų iš kito miesto kažkokį sporto vadybininką ir sakytų, gavosi su juo nesigavo. Nu, ta prasme, tokio net įvykio net nėra. Nu, greičiausiai nėra. Nu, ar atvažiavo kažkokį miestą iš kito miesto vadybininkas, baigęs ten, nežinau, mokslus ar užsienyje ar Lietuvoje ir sako, nu, aš bandau tą ir mes žiūrim, o kas čia per naujas žmogus. Nu, nebuvo tokio. Tai va tokio kartais gal kaip va ir nesasako pabandyti. Vis dėlto, kaip suprantam, tą futbolo lygį kartais pabandyti, gal ir vertėtų. Paimprovizuoti. Įsileis naujo. Nu, pavyzdžiui, rungtyniavau Olandiją, nu, kur Olandija yra futbolo šalis ir be diskusijų. Ten, pavyzdžiui, gali keisti žmonės klube, keistis ten aprangos, tas kitmenas, kaip sakant, keistis dar kažkas, bet visada nesvarbu, žmonės keičiasi. Ir nepakeičiamų nėra, bet visada yra tie standartai, yra tokios kaip iš metų į metus eina tas pats ir niekas nesikeičia. Reikalavimai. Jo. Kaip iš kartos į kartą yra perdodama ir klubas yra pastatytas ir jisai yra toks ir niekas nesikeičia. Kad vienas ar ten du atėjo pasikeitę žmonės, nu, nepakeis. Lietuvoje nėra tų tokių... Nematau. Atsiranda, bet... Ne, atsiranda. Pradėjo formuoti. Nesupratau, kad pradžia. Prasme su trumpa laikys niekur nenuvažiuosi. Dėl ko tas Lietuvos... Visi sako, va, seniau Lietuvos būdo futbolininkų būdo. Pats futbolas buvo visai kitoks. Pats futbolas kiek nuo tų laikų, nuo tenais, nuo 90 metų, kiek futbolas pats patobulėjo, tiek mes netobulėjame. Niekam neįdomu. Mm. Kalbėjom ir apie Tauragę, ar nepalėtėm, pats esi kilęs iš ten. Ar neliūdna nematyt Tauragės Tauro ir apskritai Tauragės futbolo kažkur aukštesnėme divizione dabar žaidžia, pernai žaidė antroji lygoje, tai trečia pagal pajėgumą šalies lygą. Nes lygo. Tėtis tenais gyvena, Tauragė gyvena, taip? Tai tu žinai, kaip ten viskas? Kas? Nu bendrai kodėl, nelabai, ne? Turi reikalų kitų, ne? Nelabai, žinau, iš tikrųjų... Jeigu sąžiningai, aišku, maloniau būtų, galbūt kažkiek domėčiausi, jeigu rungtyniautų lygą. Galbūt galėčiau parekomenduoti kažkokį žaidėją ar dar kažką. Galbūt, na, toks būtų interesas. O taip, aišku, žmonės ten myli futbolą ir visada mylėjo. Ir iš tikrųjų eidavo į stadionus, lankydavosi rungtynėse ir būdavo toks ažiotažas visada. Dabar to nėra. Galbūt kažkada atsiras. Galėtų. Šiaip irgi... Jeigu savivaldybė panės. Savivaldybė. Šiaip irgi yra Tauragės Tauro sirgalių ta grupuotė. Jie dar... Nu, ir dar tapras, gyvi. Jie dar gyvi, jo. Klubas mirės, bet klubas galima sakyti negyvas, bet jie dar gyvi. Tai... Tavo tėtis, ar ne, sakai, buvo klubo dalininkas, esu girdėjęs, kad kažkiek ir agentavimų užsiimdavo. Ne. Ne? Ne, iš tikrųjų. Taip, nebent iš kažką, kažkur iš širdies, kad padėti kažką pakelbėti. Jis futbolo fanatikas ir... Mm. Kažką dabar dar... Dabar dar pyksta, kad baigiau žaisti futbolą. Dabar laiko nuoskaudą ir priešas numeris vienas. Aš kaip tik apsidžiausiu, gal dalininkų būsiu ateityje Tauragės Tauro. Ne, gal ten. Savivaldybei leisim pasireikšti. Šiaip, bet Tauragė, ar ne, kaip tu atsimeni
savo pradžią Tauragėj. Ten vis tiek yra išugdytų futbolininkų, ar ne? Dabar tas pats Gertmanas, kas čia dar išrinkti, nes Dapkus buvo, kas Piliukaitis, ar ne, berods irgi jaunas dabar, kur iš Tauragės. Kaip atsimeni tą futbolą Tauragėj? Ar ten buvo kam paruoštos žaidėjus, ar čia buvo labiau natūralūs talentai? Tauragėj žaidėjai, aišku, esu dėkingas ir treneriam, jie darė tuo metu, ką galėjo. Kai buvo ruošėmyje, taip ir jie iš tikrųjų rūpinosi ir mylėjo kiekvieną, nesvarbu, ar ten geresnis tuo metu buvo vaikas ar blogesnis, bet buvo vienodai visi mylimi ir globojami ir saugomi. Bet kaip žaidėjas iš ten atsiranda, net neįsivaizduoju, aš pats nesuprantu, kaip galėjau aš atsirasti, tapti žaidėjai iš tenais. Nes tu į Vilnių jau kaip ir... Aš visa iš tikrųjų ta karjera pas mane tokia, na, jos kaip ir galėjo ir nebūti. Nu. Nes aš išvažiavau į Vilnių ne žaisti futbolą. Studijuoti. O studijuoti išvažiavau ir kadangi... Baigiai? Kadangi... Ką bangi? Baigiai mokslus baigė? Ne, nebaigė. Nebaigė? Dar ne. Dar ne. Gal kažkada. Tai grįžtant prie to, vat, na, tėtis, kadangi pažinojo, pradžioje buvo taip, kad nesuklyščiau. Pradžioje buvo Polonija, tuo metu buvo, kadangi tėvas pažinojo Vincą Kateivą, tai jau prie Polonijos, bet aš eidavau taip, na, taip, net. Jeigu sąžiningai pasamuliuodamas, du, tris kartus per savaitę tiesiog taip, kad na, neapleisto futbolo, jokių minčių nebuvo apie profesionalų futbolį pas mane. Jau taip, tik, na, kad tiesiog... Tai čia būnant, kiek, 18 jau? 19. 19. 19 buvo. Tada buvo žiemą jau prie, tuo metu buvo FC Vilnius, kadangi tėvas pažinojo Latožą, tai tėvas irgi buvo futbolininkas ir su tais treneriais perėjęs tos trenerius ir pažįstama. Tai jau prie FC Vilniaus, tai dar dabar atsimenu tokių, FC Vilniuje tuo metu buvo vartininkas toks iš Lenkijos, net nežinau nei vardą, nei pavardės, bet buvo Lenkas toks. Na ir jisai sako, vat, nu, ir tuo metu vartininkų trenerių nebuvo, jisai buvo toks vyres, gal apie 30 metų, gal jis kaip ir vartininkų treneris buvo, čia tą daro. Ir reikėdavo mušti tą, nežinau, kaip lietuviškai, net half volley, žinai, kas yra half, nu, tok, mus pasimėti ir nuo žemės. Nuo žemės, su žemė, su žemė. Jo, su žemė. Mhm. Nu ir man reikia mušti, aš nemoku. Nemoku, nu, ne... Niekada nedaręs, nėra tokios mokyklos, ką aš. Tas jos už pilvo susiemė, žvengė, ką aš, nu, žinot, kaip leia, kurva, atsiprašant. Ir viską čia, o, dar, tai, na, gerai. Baigėsi žiema, prasidėjo pavasaris, grįžtu į Vilniaus Poloniją vėl. Ir Vincas Kateiva tuo metu buvo balandis. Vincas Kateiva savo, pamatysi, dabar padirbsim. Rugsėjį už Žalgirio pirmą komandą. Treneris, sakau, baikit, nejuokaukit, sakau, aš nenoriu žaisti futbolą, sakau, ateinu, taip pat kaip mėgėjas, sakau, vat, smagu, sakau, vat, pasitreniruoju su vaikinais, viskas linksma ir man daugiau nereikia, sakau, aš mokinuosi, kaip verslą kažkokį darysiu. Taip, pamatysi, sako. Pamatysi rugsėjai. Nu ir ką, rugsėjo 30, debiutuoju už Žalgirį. Spalį susitinku tą Lenką. Lenką aikštė sutinku spalį. Sakau, jau moku mušti. Lema, bet čia gal. Esi kalbėjęs kada su Vincu Kateiva apie tai, ką jis tavyje galbūt matė tuo metu, jeigu tu pats savyje net nematė, jisai ne? Jisai pats nežino, jis, na, tas dar, kaip sakant, iš tų laikų, kur vartininkai šiek tiek keisti. Pas jį būdo, arba jisai mėgsta, pavyzdžiui, žaidėjo, arba jo nemėgsta. Jeigu jis nemėgsta, tai... Viskas.
nurašydavo greitai. Buvo toks Vilniaus Polonija ilgais plaukais, sakė, kada nusikirpsi plaukus? ir kol jis nenusikirpo plaukų, jo neleisdavo žaisti. ir kiekvieno treniruotė vis tą patį, kada nusikirpsi plaukus? tai va. Bet sakau, be jo mano karjeros tikrai nebūtų ir vienareikšmiškai yra vienintelis, ne vienintelis, bet ta prasme pagrindinis tos karjeros, kaip sakant, kalvis. Tai pirmą sezoną sužaidžiau Žalgirį nuo rugsėjo, tada buvo likę 13 rungtynių, jeigu neklystu. Sužaidžiau ir tada dar tuo metu Žalgirio prezidentas buvo Janušas Loputis. Sako, rinkis arba Maskvos Lokomotyvą, arba Maskvos Dinamo. Sakau, nei ten, sakau, aš dar nepasiruošęs išvykti. Ir ne? Ir ne, aš net į diskusijas nejau. Bet tai kaip tais laikais, ar ne greitai viskas, no. taip no, atrodo, ne, galėdavo įvykti? Tuo metu nu, tas lygis visai, Lietuvos čempionato lygis. Tuo metu visai, šiaip daug išvažiuodavo jo, į Rusiją. Ir išvažiuodavo ar ne, ir buvo lygis ir visi... Ką, pagrindinis vartininkas buvo sužaidęs 13 rungtynių. Visk. O kas Žalgirį dar tuo metu vartininkas? Tuo metu buvo Mindaugas Malinauskas, Marius Rapalis ir kažkas dar gal buvo traumuotas. Ir Lenkas. Lenkas kitoj barakadų pusėje buvo. tai atsimenu debiutinės rungtynės. rungtynės su prieš Marijampolės Sūduvą rungtyniaujam. Trys nulis pralaiminėja, neįsižeisk, Mindaugai, bet tikrai ne pačias geriausias rungtynės tuo metu buvo 60 minutė, 4-1 rezultatų. Erni, eik šilk. 60 minutė, eik šilk, sako. Ir ką, 65 įžengiau debiutuoti. Okei. Okay. Kaip tokiam, nežinau, jaunas žaidėjas. Iš tikrųjų, tada buvo daug lengviau, kadangi aš nebuvo jokių nei tikslų. Ai, pasiseks, nepasiseks. Na, tuo metu, ta prasme, pagrindinė užduotis viena, daugiau nežiūrėdo į priekį, net viena užduotis nepraleisti įvarčiai ir viskas. Paskui jau, kai karjera jau eina, tada ta įvarčio kaina vis brangesnė pasidaro. Tai tuo metu viskas taip, tiesiog fun buvo, be jokios atsakomybės, be nieko, na, ką, susimausi, nesusimausi, kaip bus taip. Vilniui kiek praleidai? 4 metus su pertrauka trumpa, ar ne? Turbūt. Jau taip senai buvo. Arūnai, atsidaryk. Taip, plius minus. O po to buvo Kipras, čia Kipras... Kipras jau paskui... Tai kodėl... Paskui pradėjus, vat... Jau buvai pasirengęs, jau buvai pasirengęs. Jau pasirengęs, iš tikrųjų... Ir sakau, na, užkabino. Iš tikrųjų, Vincas Kateiva užkabino ir iš tikrųjų pasinėriau į tą futbolą ir supratau, kad noriu būti jau tuo profesionaliu futbolininku, parungtyniavęs, tai turbūt tada pusę sezono sužaidžiau, po to sužaidžiau visą pilną sezoną, nei vienų rungtynių nepraleidau. Tada, jeigu neklystu, su Rapaliu pakaitom sužaidėm ir po to jau sakau, bet pasirengę, sakau, esu profesionaliam futbolui ir jau norėčiau pabandyti išvažiuoti kažkur, bet jau tada buvo per vėlų. nei Maskvos Dinamo, nei Maskvos Lokomotyvas nebedomino. Tai tada pradėjau ieškoti, na ir taip atsirado Kipro komanda. Į Kipro komandą nuvykau net ne kaip pirmas vartininkas, o kaip atsarginis. Bet su vartininkais ar ne, turbūt aš įsivaizduoju, gal labiau nei kitose pozicijose yra ta specifika, kad tu vykdamas į komandą, plius minus žinai, ar tu būsi taip. Pagrindinis, ar tave vis tik ima tokiu kaip ar ne atsarginiu? Tai visada matosi jau, visada, arba jeigu jie turi na, pagrindinį vartininką, tai vyksta kaip antras. Paskui sezono, jeigu nepakeičiamų nėra, tik reikia... kantriai dirbti, sulaukti to šanso, jeigu nesulaukia, nei į kitą komandą. Bet... Aš dar pridėsiu, kad 10 metais nu,
jau buvo užsidarę visi lokomotyvai Rusijos rinkos, ten kažkur 7-6 metai, kaip užsidarė, tai ne dėl to, kad... Aš turiu žiūrovą, noriu pamanyti. Ačiū Dievui. Jo, tikrųjų, tuo metu tas laikas jau nebuvo Rusijos rinkos, jau atdarytos, jau 10 vėlų buvo. Iš tikrųjų, manęs ta pusė net, niekada net netraukė ir aš ten nelabai savę mačiau ir... Jeigu būtų tuo metu pasiūlė kažkas iš Europos, kai buvo pasiūlymas iš Rusijos, tai iš Europos galbūt būtų sugundę. Dar taip, tuoj pat pereisim prie užsienio, kad jau pradėjom, bet dar aš norėjau tą Vilniaus Žalgirio vieną klausimą užčiopt. 2008-2009 Vilniaus Žalgirio tas griuvimas, tada išėjai Taurą, ar ne? Kaip buvo žaidėjam, kaip jautėt, būdami komandos viduj, visą va, tą situaciją, kad nu, legendinis klubas ar ne griūna ir yra ties išnykimo riba? Na, iš tikrųjų, tuo metu Žalgirė buvo, toj dar Žalgirio senoje bazėje, iš tikrųjų daug gyveno jaunų vaikinų, kurie atvažiavę buvo tik dėl futbolo į Vilnių. Na, iš ne visai pasiturinčių šeimų, jie gyveno ten ir staiga nėra nei maitinimo, nei ko, nei nieko. Iš tikrųjų buvo sunku. Buvo sunku ir atsimenu pietų keturi, sirgaliai ir visi, ne tik pietų keturi, bet Žalgiriui prijaučianti žmonės aukojo pinigus žaidėjam, kad pabaigti tą sezoną, kažkaip išgyventi ir iš tikrųjų buvo sunkus laikai. Matydavai, būdavo ne tik iš, būdavo ir darbuotojų, kurie gyveno bazėje, kurie, na irgi tai buvo pajamų šaltinis ir jo staiga nebėra ir jų niekas neima ir nėra kito darbo ir nėra pinigų. Na, iš tikrųjų, grįžtant į tuos laikus buvo skaudi situacija, bet buvo iš tikrųjų Žalgirė ta labai vieninga atmosfera. Tokios daugiau nebuvo, nesu pamatęs niekada per savo karjerą. Iš tikrųjų kažkaip vieni kitiem ten padėdami išgyvenam. Na, aš įsivaizduoju, ar ne, kai vat yra tas toks fanų, ar ne, palaikymas, kaip tu sakai, net parama renkama ir tu, čia yra ir Vilma Venslovaitinė pas mus buvus pasakus, kaip viskas tuo metu tenais vyko, plus Mindaugas Čepas, ar ne, kuris turi tą... Va, tokie yra idėjiniai žmonės, jie tokių ir dabar mažai Lietuvos futbolio asmenybių, kurie juos varo, na, vien tas iš jausmo daro, iš emocijų. O ne tik, kad kažką ar uždirbti daugiau vieną kitą eurą ar dar kažką, o visi tuo metu, sakau, buvo toks kolektyvas, kad visi dėl Žalgirio. Ir Žalgiris, manau, vienintelė Lietuvoje komanda, kuri bet kas gali nutikti, bet jinai išliks. Vienokia ar kitokia, bet jinai išliks. Nu jau tokį dalyką išgyvenus. Taip. Lažybos, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Gerai, galim pereiti, ar ne, prie tų kelionių jau paskui po užsienį. Kipre viskas prasidėjo, tai vykai sakė, ar ne, kaip antras vartininkas. Tiesiog konkurencinę kovą laimėjo ar kažkokios aplinkybės sukrito, kad pradėjai žaisti ir paskui žaidėjai? Taip, grįžtam į Kiprą. Kipro komandoje pagrindinis vartininkas buvo dar tuo metu net Albanijos rinktinės vartininkas, bet jis jau buvo jam net 35, gal 6 metai. Ir na, mane jau supratau iš karto, kad ima kaip antrą vartininką, bet mane tenkino. Aš norėjau padaryti tą pirmą žingsnį, išvažiuoju iš Lietuvos. Tai, bet jam sezono pradžia nelabai susiklostė. O aš dirbau iš tikrųjų savo darbštumu ir iš tikrųjų gerai sekdavosi draugiškose rungtynėse. Ir, na, irgi gera buvo geras kolektyvas ir gerai pritapau ir su visais žaidėjais, na, jautiesi kaip tikrai geri draugai, kas retai būna iš tikrųjų dabartiniam futbolui. Ir, gal tik rinktinė, ar ne labiau, ar irgi nelabai? Rinktinė dabar... Irgi ta kaitų karta jau tų draugų nebetiek daug lygiai, iš tikrųjų. Ir po sužaidus gal 10 rungtynių, kaip ir debiutavau, na,
tikrai gerai sekėsi ir ištūmiau šitą Albaną iš pagrindo. Albanas tada gavo traumą, neaišku kur. Albanas nebežaidė iki sezono galo. Na ir tai pradėjo. Po to išvyko iš komandos Albanas, ne? Jo. Išvyko, ne? Tai, o į Lietuvos rinktinę, nes čia tie patys metai, ar ne? Ar jau gavai į kvietimą tik išvykęs į Kiprą, ar jau kai pradėjai žaisti nuo konkuravai? Ne, į Lietuvos rinktinę jau buvau gavęs, laukęs kvietimų ir Lietuvoje rinktinėje. Bet debiutas, 2011. Debiutas buvo iš Kiprą. Tai jau... Kadangi pastoju rinktinę, čia buvo, man atrodo, net antrais metais Kiprė, turbūt, kai antrais metais rinktinėjau Kiprė ir pakvietė į rinktinę, kadangi nebedaug tų vartininkų buvo rinktiniaujančių ausinėje, o aš pastoviai rinktiniavau ir komanda gana neprastoj vietoj buvo, ten šešti ar aštunti kažkas, nu, viduriukė. Ir sulaukiau kvietimą, aišku, netikėjau, kad reikės debiutuoti. Debiutą prisiminus tų rinktiniavai arūnai, su Lenkija. Kiek suždėm? 2-0 laimėjom. Prieš Lenkiją. Lenkijoje. Prieš Lewandowski. Ne, kur Lenkijoje? Ne, Kauno. Dariaus irgi vienas stadionas. Ai, ne, šitose ne. Aš dabar, va, kaip tik įsijungęs, nebuvo. Ne, nebuvo. Ne, aš Lenkijoje žaidžiu ir įmušiu vieną, tai, bet ten buvo draugiškas. Tai aišku, nesitikėjau to debiuto, bet Žydrūnas Karčiamaskas sako, ne, aš jau visų rungtynių tikrai nežaisiu. Kėlinį galiu. Na ir paskui likus va, dienai dviem sužinau, kad teks rungtyniauti antrą kėlinį. Aikštė, kovo mėnesis, man atrodo, buvo. Kovo 25. Jo, aikštė, žolės nėra. Priberta tokio smėlio. Tešla, grina tešla. Na, susisukau grifus, sakau, kad jau neslysti viską. Rungtynės buvo 7 ar 8 vakare, minus 2 su šalo, stoviu kaip dama su aukšta kulniais kamuliu išspirtinėjimu. Einiu į barišką. Bet vat, buvo laikai, kur tikrai tos draugiškos rungtynės seniau būdo principinis. Lenkija, Lietuva iš tikrųjų jautėsi tą principinga kova, kaimynai ir Lenkus ir galių privažiavo ten neramumai tribūnose. Tai čia palauk kita. Tie metai, jo. Kai tos riaušės vyko su policija Lenkus jo, ir galių. Jo, atrodo, jo. Ir už Lenkiją rungtyniavo ir tas Jakub Blašikovski iš Dortmundo Borusijos, Lewandowskis. Iščekas irgi iš Borusijos jo. Jau. Jo. Tai iš tikrųjų buvo galinga komanda, bet Lietuvos rinktinė 2-0 įveikė ir be jokių, kaip sakant, prošvaisių Lenką. Žiūriu čia dabar, nu, man visą laik tų laikų ta rinktinė atrodo, nu, lyginant ar ne dabar su tom pavardėm, su klubais, iš kurių važiuodavo žaidėjai, tai įspūdingai atrodo. Karčiamarskas, Mikoliūnas, Žaliukas, Tankevičius, Kerla, Kijanskas, Česnauskas, Ivaškevičius, Panka, Danilevičius, Labukas, čia startinė sudėtis. Ant keitimo išeina šitas Žvirgždauskas, Česnauskis, Galkevičius, Borovskis ir Ražanauskas ir Šetkus, aišku. Arūnai nepraidavo jau? Ne, jau nepraidavo. Arūnas jau. Čia kelinti? 11. Ne. Ai, ne, ten buvo. Ne, nepraidavo. Nežinau, aš nežinau, ten buvo. Man atrodo, kas buvo treneris? Makratėvas? Žutautas. Ne, pradžioju prieš žmogų darbų žaidžiu, bet aš nežinau, šitus nebuvau. Aš žiūriu prieš tai, va, kada ne, su Lenkija. Ne, tu žaisdavai. Prieš žutų tą žaidžiu, taip. Bet čia prieš tai mes su Lenkija žaidėm 9 metais 1-1, kur specialiai pažiūrėjau, kaip ten sužaidėm 1-1, kur su Lenkais išvykui draugiškas 1, tai ten mašiau 1 ir 1-1 baigės. Tai sekančios draugiškas jau prieš Lenkus laimėjo. Be manęs jau minėjot. Tai jo, nu tai būdavo tie laikai. Lūkai, ką toliau? O toliau, dar klajonių. Baltarusija, Bulgarija. Tai visai, į tą pusę nevažiuosi, bet į Gomelį kažkaip gavosi. Į Gomelį gavosi ir taip ne visai tikėtai. Kadangi Bulgarija irgi ten vienintelė patirtis, kada klubui tapau nereikalingas. Nors buvome trečioje vietoje ir iš 11 rungtynių buvau 8 ar 7 nepraleidęs įvarčių, bet tapau nereikalingas.
Aš ir dar trys užsieniečiai, kadangi pasikeitė treneris, to reikėjo ir naujus savus, atsivesti. Atsivesti ir tapau nereikalingas. Tada nutraukiau sausį kontraktą su jais ir išvažiavau į Škotijos Kilmarno komandą. Turėjau pasirašyti sutartį iki sezono galo, bet nepraėjau medicininės patikros. O kas buvo? Nežinau, pradėjau čia petis, čia kitas petis, na, petis ne visai sveiki buvo, bet paklybinė, sako, ne, ir paskui, sako, mums per daug rizikos. Ta prasme, ne, tai pats jokio diskomforto nejauti. Ne, tas diskomfortas yra visada, pas vartininkus nebūna niekada, kad nejaustum kažko. Mhm. Visada yra kažko. Bet tu galvoji, kad sveikas esi? Tai aš ir man sakė, sakė, pas tave viskas jau nebėra petį operuoti turi. Būtinai. Kitaip, nu, neįmanoma, sako, tau skaudės ir dar tik blogiau. Man iki šios dienos dar niekas, dar gyvenu be operacijos. Ir Kilmarnoke tapau nereikalingas, buvo tada jau vasario mėnuo. Iš tikrųjų nebe tiek daug atvirų langų. Išvažiavau į Gomelį. Gomelį antroje treniruotėje nutrūko raumo. Ačiū Dievui. Kadangi nežinau, kaip ar aš būčiau išgyvenęs ten 3 mėnesius. Atvažiuoju į pirmą treniruotę. Po treniruotę sakau, rusiškai nekalbėsiu lietuviškai. Sakau, o kur rūbus čia padėti, kad išskalti? Taip žiūri mane. Ai, tai čia yra, vat, čia yra skalbimo mašina. Vat, kitą dieną, sako, atsinešk savo miltelių, galėsi išsiskalbti. A, supratau. tai ten iš vis įdomi komanda buvo ir tuo metu buvome trečioje vietoje. Iš tikrųjų, aukšto lygio komanda buvo ir pats tas klubas gana, ir Baltarusijoje pirmasis turbūt klubas, kuris turėjo na, tą tokį jau modernesnį stadioną. Ir remėjai buvo stiprus ir viską, bet neturėjom nei vienodų marškinėlių važiuoti į rungtynės, kas ateina su Adidas, kas su Naikas, žiūriu, šokia, nu aš sakau, tai irgi nežaidžiau nei Barcelona, nei Realia, bet sakau, kiekvienai komandai būdavom vienodai apsirengęs. Ne, tai sako, čia užsakymas kažkaip neatsiunčia Jako, kokia ten firma buvo, sako, neatsiunčia trūksta, čia gal atsiūs rugsėjai. Tai man ten grįžau po tos traumos, dar sužaidžiau 2 rungtynės, sako, va, čia pasiliksi, prates kontraktą, čia į Europą imsim, kitais metais pažaisi, va, į Rusiją, čia išvažiuosi, sakau, ne, sorry, negaliu, užteks man. tai atsidarius langui, na, mano kontraktas galioja iki sekančio transferių lango, tai atsidarius langui išvažiavau. Ir vėl grįžau į Kiprą. Tai va, ten tikrai trūko vadybininko, ne, toje komandoje. ten visko trūko. Kitmeno. Traumą gavau, daktaras na, padarė ten tyrimus, toj baltarusiškoj, tikroj baltarusiškoj ligoninė, kur per medicininę patikrą įėjau į kabinetą, sako, kelnes nusimauk. Kelnes. Ir ką, ir turi mautis, nu, patikros nepraeisi kitaip. Kaip armijai. tai va, čia irgi... Apžiūrėti turi. norėjau klausti. Yra čia pas mumis buvę jau svečių, kurie irgi parungtyniavo Baltarusijoje, bet kažkaip va, niekad nesam paklausę to režimo, ar ne? Nu, žinom, Lukašenka ten jau nežinia kiek metų vadovauja ir vadovaus dar turbūt ilgai iš vidaus. Futbole. Ar jaučiasi tas režimas va, toks, apie kurį ne, mes dabar girdim, ar ne? Iš tikrųjų, na, tas... Tarybinis, na, toksai režimu, tarybinė aura tokia galima sakyti visam mieste, visur, bet kur. Na, ten niekas taip, na, viskas griežtai, kampuotai, jeigu paprašau, įsisakęs, jis atsigertai, sakai, kur mano gėrimai, ką aš sako, barmenė dirbu, eik pasiklau. Na, viskas taip, stačiokiškai ir tas jaučiasi, aišku, tas jaučiasi toks ir... Dar tuo metu buvo Eurovizijos konkursas, kažkaip dar, sakau, bajeruot pradėjau, na, jūsų, sakau, Baltarusiai, sakau, kažką čia ne tą, sakau, da.
Ir visi tai, kaip tu gali, žinai, at mūsų sakyti kažką. Na, tas jausdavos ir iš tikrųjų, tuo metu aš neįsivaizduoju, kaip jie priėmė. Prieš tai jie rungtyniavo Europos lygoje ir buvo Liverpoolis atvažiavęs. Tai klausiau, sakau, į Liverpoolį irgi be kemiruočių važiavo. Tai, o juokingiausias iš to etapo buvo, tai aš išvažiuoju iš komandos. Na, įsijungiu pažiūrėti, kaip sekasi komandai buvusiai. Naujas vartininkas atėjo, tai mano ta pati marškinėliai užklijuoti mano pavardį. Mano pavardė su ten užrašyta nauja pavardė. O tuo metu algas buvo tokių algų, pavyzdžiui, 20 tūkstančių dolerių. Toj komandai. Mhm. O Maikės Džiako dar neatvažiavo tie marškinėliai. Džiako dar taip ir neįvyko pristatymas. Tai va. Bet aš įsivaizduoju, kad ten Baltarusijoje, nu, gal net ir dabar panašių situacijų gali būti. Ir nesvarbu, kas ten dabar tai, yra. Bet apskritai, va tokios, neimkim bedrai, ir kišiausiai yra, kai va tokie atlyginimai, kad nesurasti vadybininko už tūkstantį, ten vadybininką moka dar mažiau, ta prasme, bet suprasti, kad va, nu, paprastą dalyką, ne 21 mokėti, gal nusidėrėti tik 17 ir iš tuos 3 tūkstančius paimti žmogų, kuris, va, kaip sakai, aprangą išskalbs, kad ne futbolininkam reiktų rūpinti. Smiltėlis atsineš, kai to išskelbsim. Ta prasme, tas aprikas už 300 dolerių ten per mėnesį skelbs būtų. Nu, aš Olandijoje, vat, kai rungtyniau, ten jie visi labai atvirai apie bet ką gali kalbėti. Na, aš sakau, vat, tuo metu klubo vadovo, sakau, nu, taip, sakau, man smalsu, sakau, kokia dalis yra žaidėjo atlyginimai ir kokia yra dalis klubo išlaikymų. Tai 50-50 tuo metu. Nu, tas klubas irgi, na, jisai nebuvo nei ten labai kažkoks didelis, bet atrodydavo tų darbuotojų klube dvigubai daugiau nei žaidėjo. Ką jie ten visi veikia? Čia panašiai, žinai, kaip pas mumis Lietuvoje krepšinė, nu, tarkim, paimk Kauno Žalgirį. Tai, nu, komandoj kiek 14 krepšininkų trenerių štabas, o viso organizacijoje su Žalgirio arena ten ir taip toliau virš apie porą šimtų žmonių apskritai, ten marketingai, pardavimai, rinkodaros. Nu, taip ir turi. Tai sakau, nu, vien ką pasako, 50% atlyginimam ir 50% klubo išlaikymą. O kur normaliom tokiuose klubuose yra turbūt 80-20 geriausio atveju. Turbūt, kad panašiai. Apskritai, tą savo karjerą užsienyje, taip, nu, mes dabar ar ne pratę, kad išvažiuoja kuo anksčiau, ar ne, ten sužaidė vieną sezoną gerą Lietuvoje ir jau išvažiuoja, pradeda legionieriaus karjerą. Tai tu tą savo legionieriaus karjerą pradėjai taip gan vėlokai, 25. 5 buvo. Bet sakau, jinai galėjo ir visai kitaip susiklosti. Aš nelaimėjau nei čempionų lygos, nei ką, bet jeigu taip suvedant galus, iš kur aš atsiradau ir iš kokių stadionų kilau, tai aš įvykdžiau taip, galvoju, neįmanoma. Sėkmės istorija. Jo. Iš tikrųjų, daug futbolė, pavyzdžiui, aš pritariu. Aukščiausiame tame lygyje, ten, na, paimkim, galim Anglijos ten aukščiausia lygi, na, Manchester United, ten Arsenalas ar Barcelona, Realas. Taip, ten yra surinkti geriausi žaidėjai, na, pagal ten klubo viziją, atsiri pagal trenerio norus. Bet tas vidutinis lygis, kas keičia, jisai ta linija yra labai labai tokia plona. Nuo antros lygos iki to vidurio pirmos lygos. Jinai labai yra nedidelė ir daug kas lemia sėkmės. Ta prasme, na, kaip azartinėse lošimuose gali sakyti, kazino ruletė tavo išsisuks ar neišsisuks to. Ir tas sėkmė reikalingas, jei laiku atsidurti tinkamoje vietoje ir panašiai. Bet tai sėkmė turi būti pasiruošęs, pripažinkim. Ne, kad tuo metu, kai iškristi, gali tai. Neiškristi, gali ir iškristi, arba gali jinai iškristi, kada tu jau to net netikėtum. Niekada taip. Nėra vėlų, niekada iš tikrųjų turi ypač vartininkui. Vartininkui svarbiausia yra rungtyniauti, kad save galėtum parodyti, o tau niekada nėra vėlu ir tu niekada turi būti pasirengęs, bet kada gali padaryti tą
žingsnelį tokį. Aš kartais kaip su jaunais vartininkais kalbu ir nesto pavyzdį patikiu, sakau, nu, ypač jaunesniem, kad sakau, nenusiminkit, ta prasme, ar šis sezonas toksai bus, sakau, nu, yra pavyzdžių, sakau, tas pats Fedė Černychas, kuris irgi ten buvo iki 18, ten 20-tuką neimdavo jo. Tai vartininkai, vartininkų atvejais, aš Ernesto pavyzdį patikiu, kad sakau, žiūrėkit, jūs tik vėliau išvažiavo ir pasiekė, ir tapo Lietuvoje geriausiu, ir pinigų užsidirba, ir karjerą turėjo, bet nors realiai ten iki 24 pats abejoja, ir taip dar, net negalvojo, jo. Aš pats 24 irgi išvažiavau, tai irgi nebūtum išvažiavęs viskas, nu, pats Lietuvoje pabaigtum ir viskas, tai. Užsienyje yra Lietuvoje, nežinau, ar dabar taip prisiminčiau tokį pavyzdį, bet užsienyje tikrai yra vartininkų, kurie visą karjerą yra antri ir nu ten sužaidžia per sezoną dvi rungtynes tauriai kažkur ir taip visą karjerą. Įsivaizduoji save taip, galėtum, nu tarkim, nežinau, 5-7 metai ir vis antras. Galiu greitai atsakyti. Nu jo. Geroj komandai. Svajonės išsipildymas būtų. Ai, nu jo, sakai, tau treniruotės jo, patinka labiau. Aš treniruotėse jaučiu malonumą, aš visiems paraginčiau šaunoliai ir taip. Kokiam Vygane trečias vartininkas? Trečiu, ne, gal. Antru? Į varžybas sutikčiau. Norėtų važiuoti. Bent ta prasme, apžiūrėti stadionus, jau atmosferą pajausti. Okay, čia. Tai iš tikrųjų, nu, kodėl ne? Nes jau, aukštam lygiai yra tikrai tokių vartininkų daug. Nesuktum galvos. Bet dabar ir Marius įdomu. Nu jo, va, labai geras. Ten aišku, paskui, na, tai aišku, pradeda tą prasme vis tiek. Tu, kiekvienas sportininkas yra jau užkoduota pas jį, kad nugalėti. Tas yra taip pat ir vartininko pozicija. Jeigu už tave matysi, kad blogesnis laiko ir tu negauni žaisti, tai jau vis tiek tas kils jausmas, kad kokia nesąmonė čia vyksta. Tai... Bet jeigu yra aukštesnio lygio vartininkas pirmas, aš tikrai su mielu noru galėčiau būti antru ir bet... Bet ten kur aprangas plauna? Bet priklauso kur ir už kiek. Kur ir už kiek. Turėjai savo karjeroj tokių epizodų, kur, kaip sakai, jautei, kad stovi vartuose, nu, tikrai prastesnis už tave ir, nu, blemba, kaip taip gali būti? Buvo. Bet aš pas mane... Aš niekada nežiūrėdavau, buvo, Kiprė yra buvę, kur dar yra. Nu, paskui daugiau nu, mažiau žaidėjai visur. Bet, nu, būdavo tenais po traumas. Žalgirį pradžioj. Žalgirį ne, Žalgirį nesijaučiau geresnis. Ne, aš jau kaudamas. Aš rimtai, kad pasakyti, nesijaučiau. Tai, bet aš niekada nežiūrėdavau į... Ten dauguma, pavyzdžiui, žaidėjų iš karto pradeda mėtyti į ai, treneris čia, kodėl treneris taip renkasi, čia treneris nesupranta ar panašiai. Aš į tai žiūrėdavau kaip, kad aš kažko nepadarau. Mane dar labiau motivuodavo, aš dar labiau stengdavausi parodyti save treniruotėse ir treniruočių metu ir galiausiai visada ateidavo ta diena, kada apsikeisdavo. Ta neteisybė niekada nesites amžinai. Mm. Taip kaip ir būna, pavyzdžiui, būna ir rungtynių prastesnių papuoliai, tokia, na, mini duobės. Sakau, kitiem vartininkam net patarė. Nu, tu sakau, va dabar, kai tu būni toj pačioj duobėj, tu pats nesupranti, bet iš šalies aš jam galiu pasakyti, kad nu, tu visus turi duomenys, tu esi, nu, geras vartininkas. Ir tai yra tik tais toks ruožas. Tas ruožas tau nesitęs niekaip. Gali bet kaip kostytis tos rungtynės, bet ateis ta diena, kai tu vėl nuo to atsispirsi. Ir tu vėl rodysi tą, ką tu iš tikrųjų gali. Svarbiausia, na, tai suprasti. Nu, būna prastesnių rungtynių, bet tu žinai, kad ta viena klaida nepadarė nei tave, ar ten vienas seivas, ar viena klaida nepadaro nei geresnių, nei blogesnių. Gali bet kokį ištraukti, bet tu esi tas, kas tu esi. Nu čia, kaip Arūnai praėjusioj mūsų tinklalaidėj kalbėjai, kad ten dvi geros rungtynės gynėjui ir jeigu jis sužaidė ar ne, ten kitoj komandoj yra, kur vertė 50 milijonų didesnė, nu,
nu, nekeičia tavo no. iš esmės, jeigu ne. Tai yra vienos rungtynės. Aš dar gal pasakysiu kažkaip niekada, tai va dabar pagalvoju, kaip tu sakai, galbūt dar Žydrūno, aš nežinau, ar jis sutiks ar ne, ta prasme apie tai kažkaip ne, bet pavyzdžiui, pas Maskvos kaip Dinamo būdavo, jis būdavo antras vartininkas ir kaip ta gaudavo šansą, sakykime, ne visą laiką juo pasinaudodavo, ar kelias rungtynės sustovėdavo, ar kaip ir kažkoks atrodo tas va, toks treniruotėse viskas gerai, sakykime, pilna konkurencija sudaro, atvažiuoja rinktinė pats, nu, geriausia šia traukė, o tenais kažkaip toks buvo, kad, nu, kaip bet ir įeina, čia... bet po to, kaip visas tas, va, kaip tu sakai, jeigu tu turi duomenis, jie kažkada visie atiduos ir išėjo iš tenais ir padarė Turkijoje ir parodė, tai tu neatsitiktinai jis ten buvo, taip, kartais būna visokių psichologijų. Jis, jeigu sąžiningai, yra labiausiai neįvertintas turbūt pasaulio vartininkų. Jam ta Turkija pagal jo lygį, tai yra iki jo kelių, galima sakyti. Jisai tikrai, na, tokių matęs aš tų ir geresnių, ir blogesnių vartininkų, ir jau suprantu, kuris yra vartininkas geras. Tai jisai tikrai buvo, na, nenoriu ten skaičiais, kad sakyti, ten į top 10 Europos vartininkų, bet jisai galėtų, tikrai galėtų rungtyniauti... Tuo metu galėjo žymiai aukščiau, ne Turkijoje. Tai va, čia tu grįžtam prie to, kad jeigu tu turi duomenis, kad porą kartų, kad nepasisekė, nereiškia, kad ateity visą karjerą bus tokia. Jie vis tiek išriškės, jeigu tu tikrai turi tą, ko reikia. O kalbant apie Žydrūną Karčiamarską, tu ir ne vienam interviu esi užsiminęs, kad nu, čia buvo ir tavo toks, ar ne, kaip mokytojas, kad daugiausiai per savo karjerą, kaip iš vartininko esi iš jo išmokęs, tai nežinau, kokie galbūt buvo jūsų santykiai, vis tiek paskui jau rinktiniai ir konkuravot, kurį ne, laiką... Pas mus konkurencijos, no, bet... aš žinodau, kad jisai yra ten... Ne... penkis ar kiek, nesakysiu kar, bet... Čia kur sutiktų yra... antroji vietoj būti jo, tuo? Man... Būti šalia jo būdavo didžiausia, kaip sakant, didžiausias apdovanojimas ir didžiausias įvertinimas. Ir jokios absoliučiai konkurencijos nebūtų. Jeigu būtų kažkas sakęs, va, eik tu keiski ir tu eik žaisti, aš būčiau atsisakęs. Rimtai. Nu, mes buvom ir dabar esam geri draugai ir buvom kolegos ir tikrai būt sakytų, tu, nu, tau reikia eit, sakyčiau, tiesiai šviesiai treneriui, sakyčiau, va to. Tai va po to Kipro etapo ir pas tave atsirado Turkija, kur su Žydrūno pagalba, jis kam rekomendavo agentam, buvo, treneriui, ne, sporto direktoriui? Situacija buvo taip. Aš tuo metu rungtyniau Graikijoje, pasirašiau naują dar 2 metų kontraktą Graikijoje ir jo buvęs treneris nuėjo dirbti į tą Sivasporo komandą. Nu ir jis paskambino, sako, Žydrūnai, gal žinai kokį vartininką. Nu ir sako, va, čia yra rungtyniauja Graikijai. Nu, dažnai iš tikrųjų, iš Graikijos į Turkijos lygą, nors tas lygų skirtumas yra labai didelis, bet dažnai ima iš Graikijos. Nu ir jie pradėjo domėtis, dar buvo gegužės pabaiga ir ten skambinėjo, nu, sakau, jo, viskas gerai, sutinku, sakau, Graikija prasidėjo krizė, sakau, ten, sakau, jokių problemų nebūtų išeiti ir panašiai. Nu ir vieną kartą paskambinu, gerai, paskui imam, dingsta vėl keliam savaitėm, paskui vėl skambina, viskas jau čia atsiūsim kontraktų, tą pavyzdį, viskas jau... Važiuoju pas mus. Nu, sakau, kol neatsinčiat, aš negaliu prašyti, kad nutraukt kontraktą su Graikijos komanda. Nu, ir tuo metu su žmona važiavom, kadangi norėjau važiuoti su savo mašiną į Graikiją, nes ten duodavo nelabai kokias mašinas. Ir sakau, važiuosiu iki Graikijos ir su žmona va, tuo pačiu, sakau, pakeliausim. Iš Lietuvos į Graikiją. Iš Lietuvos, ar ne? Sakau, pakeliausim po Europą ir va, taip nuvažiuosim. Jie turėjo Milanę išlipti į oro uostą, aš dar davažiuoti iki Graikijos. Na ir skambino, jau buvom Milanė, skambino tie turkai, viskas, sako, imam, nutraukinė kontraktą, atsiunčia čia viskas. Na ir aš nuvažiuoju į tą Graikiją, sakau, važiavom su žmona kartu į šitą į Graikiją. Žmona išgirdo, kad bankų krizė, tuo metu 60 eurų galėdavo nuimti Graikijai iš bankomato, grinais. Nebūdo grinų pinigų.
krizė čia, o mes planuojam ten susilaukti šeimos ir panašiai, sakau, žmona supyko, sakau, sėdo vat, į lėktuvą, į Milanę, net nevažiavo į Graikiją, išskrido, sakau, viskas, palieku visas skolas, ten dar jie buvo skolingi, sakau, palieku skolas, sakau, išlaisvinkit mane. Na taip, dvi, tris dienas teko įkalbinėti, sako, ne, tu turi komandą, vat, sako, iš Turkijos, sakau, baikit, kur, sakau, į kokios Turkijos, sakau, žmona blondinė, sakau, į kokią tar Turkiją, aš važiuosiu, sakau, užmėtis akmenim žmona. Nu, o tas prezidentas toks buvo arogantiškas, nu, graikas, bet dūšio žmogus. Ir, nu, sako, gerai, viskas, buvo šeštadienis, sako, pirmadienį eini, vat, pas sekretorę, pasirašo dokumentus ir varyk. Nu, skambinu tiem turkam, sakau, pirmadienį jau užsakinėkit bilietus, atskrendu. Sakau, viskas išleido, sakau, liko dokumentus sutvarkyti. Nu, ir jie davė interviu Turkijai. Viskas, vartininkas sutartas, atvažiuoja. Čia aš teisingai supratau, kad, ta prasme, tu turėjai pasiūlymą ir tau reikėjo tik nusitraukti kontraktą. Man reikėjo nusitraukti kontraktą. Neinformavai klubą ir norėjai nusitraukti tokio sąlygo. Jo, bet, na, šiek tiek su melu tokio. Nu, tokiu... Lengvu. Lengvu, nu ką. Kitaip, ja. Ne, jeigu pasakytum, kad va, tu turi pasiūlymą iš Turkijos išleisti. Tai mokėkit išpirką. Nu, taip. Bet tau sutapo, kad krizė tuo metu prasidėjo, jo, tu tą taip, kortą naudojusi. Sutapo, jie buvo man skolingi ir ten teisiškai nenorėjau, kad užtruktų, sakau, palieku vat skolas, greičiau bus visas tas procesas. Nu ir po to interviu Graikija iškart pum, pasirodo, irgi vėl viskas paskeva, čia Šetkus išvyksta. Aš dar nieko nemačiau, aš nesekdavau tos spaudos niekada. Ir tas Graikijoje prezidentas turėjo viešbutį, nes ten galėdavai ateiti, pabūti, ten prie baseino dar. Ateinu, aš sėdžiu taip, sako, einu prašau. Tai girdėjau, kad turtingu tapsiu greitai. Kaip sakau? Nu, sako, pats įdaryk, sako, paskaityk, sako, rašo, kad į Turkiją perka tave. Ir vėl viskas išnaujo. Ir vėl, o ten ant kortos yra tuo metu buvo, na, neslėpsiu, daug pastatyta. Alga 10 kartų didesnė Turkija. Oh my god, vėl, sakau, vėl viskas išnaujo. Tada jau pats nebelindau, agentui sakau, derink, sakau. Už kiek nutraukinėk, sakau, aš su turkais pakalbėjau, sakau, galiu iš savo algos atiduoti, sumokėti, kiek reikia. Tai, nu, paskui ten sutarim. Kad... Mm-hmm. Tai turkai mokėjo, ar tu mokėjo jiems? Ir aš biškį mokėjau. Aš palikau savo skolą, dar atidaviau nuo turkiško kontrakto kažkiek ir dar turkai padengė. Čia toks per tavo karjerą ne pirmas atvejis, ar ne, kai žiniasklaidoje kažkas pasirodo ir šiek tiek tas kortas sumaišo, kai Olandijoje žaidėjai, ar ne, buvo kažkaip pasirodžiusių pranešimų, kad jau sutarė su Izraelio klubu, tai, tada klubas paneigė viešai ir kitą dieną vėl paskelbė, kad jau išvyksti. Olandai sako, nu aš, man ten iš tikrųjų ne, kitaip tikėjau, aš turėjau Turkijoje kontraktą, o Olandija, na, ta prasme, vakarų Europa buvo visą laiką tas mano tikslas, kur va, ten noriu, nesvarbu, pinigai, svarbiausia ten. Va, nu, tokia mini svajonė, galima sakyti. Ir Turkijoje turėjau aš dar kontraktą, mes iškritome į antrą lygą, bet jie norėjo, nu, sutarėme, kad nusimažinsiu, bet nu, ten į detalės nelysim. Buvau sutaręs ir irgi ta pati istorija, sakau, buvo savaitgalis, pirmąjį turėjau su turkais persirašyti naują kontraktą kitom sąlygom ir savaitgalis skambina iš Olandijos. Na, aš sakau, tiek tokia pas mane toks atlyginimas, sakau, Olandija, nu, nėra šansų, kad gali Olandijai mokėti. Ne, ten yra kinietis savininkas ir viskas įmanoma. Nu, sakau, gerai, ką, svajonės išsipildymas. Nu ir nuvažiuoju į Olandiją, pasirašiau, bet aš įsivaizdavau, kad ten viskas yra aukštam profesionalumo lygiai. Turbūt tikiuosi neišgers, bet vartininkų treneris realiai nemoka spirti.
Kamulį. Pats vartininkų. Nuo žemės, kaip pats... tu nemokėjai 90 metų. Bet jam jau, bet jam jau virš 50, tai jis jau ir neišmoks. Vėl išmoks. Tai... Kad tėvas jis nematė. Nu, tai aš šokė. Jisai ateina treniruotis, va tą, tą, tą darysit, nespiria net kamulio. Nu, taip. Pažiūriu ir... Nu, iš pradžių dar taip, sakau, išgyvensiu, bet paskui jau tas, tas dingo ta, toksai, kad va, Olandija pagaliau čia svajonė, dingo ta entuziazmas toksai ir po to grįžti į realybę ir, ir matai jau, kas tikrovė, kas iš tikrųjų vyksta. Tai čia, ten... kur žinai, tas, kur nesutik savo vaikystės herojų, tai čia panašiai. Ten, atsius, nu, ten yra keistų dalykų iš tikrųjų. Ten treneris aiškina, analizuoja, pavyzdžiui, rungtynės, rodo klaidas jaunimui. Tai 18 metų šoka, čia pradeda ginčytis vos ne su treneriu, jisai gali pareikšti savo nuomonę laisvai pasiūdino, ta laisvė viskam yra, nu, viskas išsidėsto ten 5-0 pralaimėjom, geria Coca-Cola, hi-hi, ha-ha, visi džiaugi, nu, pralaimėjom, rytoj gal laimėsim. Man nebuvo to, ne, nejauti to sportinio pykčio, man tas iš tikrųjų nepatiko ir, ir aš sakau, kad Olandija. Ne. O čia, manai, visoj šaly taip ir aš kitose kalbėjau, komandose ar labiau papuoliai tokio? Buvo žaidėjas, kuris buvo rungtynevęs Olandijos rinktinėje, Feyenoordo komandoje. Kalbėjau su juo, sakau, nu bet čia taip negali būti, sakau. Čia Olandija, futbolo šalis, sakau, kaip... Ne, sako, tuose vat, 5-6 komandose yra kitaip. O to, sako, tos žemesnės, sako, jos labiau žiūri į kaip išugdyti talentą, kaip, kaip par, į, na, parduoti. Parduoti ir gyventi. Jo. Šta. Jų toksai, sako, jie žino, kad čempionais netapsi niekada. Viskas užimtas tos vietos, o ten na, ar aukščiau, ar žemiau. Tai to tokio sportinio to tokio pykčio trūko tenais man. Bet šiaip pačiam asmeniškai sezonas visai ten neblogas buvo. Na, jis buvo. Iš tikrųjų įdomus buvo ir... Stadionas naujas, ne? Tai ten visi tokie. Nu, nu, bet buvo nu, ten hajinė naujas ten buvo. Apinauj. Apinauj? Susimaišiau, susigyvenau. Čia Lietuvoj stebina stadionas naujas. Ne, tuo metu nebuvo pastatytas ką tik? Ne. Ne? Tada sumaišiau. Ne, nu, su ką aš žinau, 3-4 metai gal. Ne, taip. Naujas. Na, man nesu matęs. Ne, aš odo Denhagė buvo peržiūroj, anksčiau nebuvo. Nebuvo. Nebuvo, jo. Tai, Ai, tu buvai tos komandos peržiūroj? Jo, jo. Buvo, bet būtum kartu sužaidė. Ne, ten buvo, aš sužaidžiau, kaip ir viską tarkoju, ir sako, tarp savęs ir serbo rinksis. Mm. Ir po to man pasakė, kad treneris su serbu yra dirbęs ir sako, ačiū. Mm. Sekantys. Tai va. O grįžtant prie tos istorijos, kad dėl Izraelio perėjo, tai jo, nu, Olandai sako, nu, viskas, jokių problemų, gali nemokamai išeiti, sako, važiuoju tik apsižiūrėti Izraelį. Sakau, apsižiūrėsiu, kaip, sakau, neįsivaizduoju, kas, ką, ką ten galima matyti, ką pamatysiu. Nu, atvažiavau, atvežai į tą bazę Izraelyje, pamatau, ten langų nėra. Langų nėra, tok apgrivęs stadionas, nu, kokių, nežinau, 70 metų treniruočio aikštė. Aikštė, žolės irgi beveik nėra, sakau, beškit atgal į oro uostą, net nejau daug. Sakau, važiuojam į oro uostą. Ne, palauk, sakau, nuo rugsėjo mes pereisim į naują, sakau, į naują treniruočio kompleksą, jau sakau, nu, nuvažiavam, ten aprodė, jau naujas tikrai buvo, tai... Tai, nu, sakau, viskas, sakau, Olandam paskaminu, sakau, atsiūskit raštą. Tai jie tada pradėjo, ką jūs galvojat, nemokamai rinktinės, Lietuvos rinktinės vartininką paleisim čia dabar nemokamai. Na, nu, pradėjo ten blepoti, bet galiausiai paleido. Nes jo, buvo ta situacija, jo. Kad jau paskelbė. Nes, nu, tada... viskas ten, jie kaip ir to oficialaus rašto nedavė, bet ten... Nu viską, jokių, ta prasme, turėjo būti nebūti kliučių, o paskui prasidėjo derybos. Lažybos, OptiBet! Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Tavo karjeroj tokios šalis, ar ne? Kipras,
Turkija, Graikija, Izraelis. Kalbėjom čia pas mumis, Arvidas Novikovas buvo, kad jam vat patinka, ar ne, tos šalis, kur geras klimatas, šilta, karštis. Tau irgi, ar čia tiesiog taip karjera ėjo, kad va, į tą šalis sukrito, sukrito ir viskas? Ar man, irgi? Man asmeniškai labiau patiktų Anglija, Ispanija, Italija, Vokietija. Na, Vokietija gal ne tiek, bet labiau Anglija ir Ispanija, ar Italija rinkčiau. Bet, bet čia, kaip sakant, drambliuko svajonės, jeigu grįžtant prie realybės, tai aišku, tas klimatas turi savų pliusų. Ypač, sakyčiau, apie Izraelį, kadangi nėra tolimų išvykų, nėra tolimiausia išvyka, yra 150 km. Ir tu net, tau net nereikia į viešbutį važiuoti ten iš vakaro ar ką, kažką, nes mane biesindavo iš tikrųjų tie visokie išvykimai dieną prieš ir ten nakvoti. Tai Turkija, ar ne tokių turbūt? Turkija net dvi dienas prieš išvykdavo. Nes dauguma žaidėjų gyvendavo, būdavo iš kitų miestų, gyvendavo bazėje. Na, to, ta bazė iš tikrųjų, na, ne penkių, gal keturių žvaigždučių viešbutis, sakykime, kiekvienas žaidėjas turi savo kambarį ten, na, aukštam lygį. Ir, ir jie toj bazėje gyvendavo, bet juos atsibosdavo jiems. Tai treneriai irgi gyvendavo ten. Na ir ką, galimybės yra, kodėl ne, važiuom į viešbutį dvi dienas prieš, pagyvensim. Okay. Nu, ar daug komandų iš Stambulo? Iš Stambulo, dauguma žaidėjų iš Stambulo. Važiuom į Stambulą dvi dienas prieš. Tai iš tada šeimos nebuvo, iš tikrųjų viskas gerai, žmona irgi iš paskui vyksta su kitu lėktuvu. Tai viskas gerai, o jeigu reikėtų su vaikais būti ir dvi, tris dienas atskirai būti, na, tikrai atsibosdu. Bet dar pereisim, ar ne, prie Izraelio, žaidimo Izraelyje. Kaip keičiasi futbolininko karjera, kai atsiranda vaikai? Nu, vat čia, šiaip, ar net pateikiai pavyzdį ne dėl kelionės pavyzdžiui? Šiaip gyvenime keičiasi. Bet aišku, galbūt vis tiek tenka praleisti ir be mėgių naktų. Tas iš tikrųjų turi neigiamą įtaką. Fiziniai kondicijai iš tikrųjų būdavo, kad eini pavargęs ir ne visiškai. Bet iš kitos pusės atsiranda dar papildoma motyvacija, kad tu pradedi kovoti nebe tik už savo ir už vaikus. Ir nori, kad vaikai tiečių didžiuotųsi. Tai tas atsiranda toks papildomas stimulas ir iš tikrųjų turbūt karčiausias karjeroje momentas buvo, kai už praeitais metais rungtyniavo Izraelyje taurės finale ir abu vaikai, ne, dukra buvo, sūnus buvo su auklė pasilikęs, per mažas buvo eiti į stadioną, tai ir iš tikrųjų didžiausia toksai, sakau, nuoskauda jaučiasi karjeros, kad tame finale pralaimėjome, o taip norėjęs iš tikrųjų su dukra išeiti ir pasimta taurį. Mm. Ir toks atsiranda, sakau, tokia antra varomoji jėga. Geras čia toks. Kartais viena para viešbutyje mažų vaikų namė yra gerai, ne? Ne. Mes dėl to su žmona ir būdavome komanda, kad žmona iš tikrųjų aukodavosi. Aš jeigu prieš susipažįstant, na, sverdavau 88, buvo apie 10-11% riebalų, su žmona tada svėriau 86. Ir riebalų procentas nukrito 3 procentais. Iki kiek tas riebalų procentas gali būti? Ne, šiaip, nu, ta prasme, bet 9-8 yra jau kūdas, labai jau kūdas žmogus. Yra, na, jau labai. Su top forma. Dažnai afrikiečiai atvažiuoja, būna va, ten kokie 8, o taip, na, iki 6, nu, ten pas mane 5-6 buvo. Sakau, grįžtant dar prie tos, kad su žmona esi komanda, tai iš tikrųjų žmona rūpinasi ir aukojasi jinai. Visų pirma, aukoja savo gyvenimą, kadangi ji sutinka išvykti su tavim į kitą šalį gyventi, na, kitoje šalyje kažkokios karjeros irgi nepadarysi. Mano atveju, mano žmona studijavo teisę, ji iš teisininkų, mama jos yra, na, susijusi su teisininko profesija, tai jinai irgi norėjo sekti pėdomis, o vat taip
nukirtau, kaip sakant, visus. Ir viską paukoja ir išvyksta paskui. Na, ir to karjeros metu jinai rūpinasi tavim ir taip tampi komanda. Izraelyje trys miestai – Haifa, Beršėva ir Tel Avivas. Kur geriausiai? Kur geriausiai įsiminimai? Geriausiai Tel Avive, aišku. Nes visas Izraelis yra apie Tel Avivą. Visur iš tikrųjų yra daug įdomių vietų, bet gyventai vienareikšmiškai tik Tel Avive. O grįžtant prie futbolo, tai Hapoel Haifa buvo pirmoji komanda ir ji nebuvo priskiriama prie tokių lyderiaujančių komandų, nors ten pagal biudžetą jie gana aukštą vietą užimdavo, bet jai vis kažko trūkdavo. O tais metais, pirmais metais man atvykus, laimėjome Izraelio taurę ir po 50 metų turbūt, kada jie buvo čempionais tapę, bet taurės nebuvo laimėję 50 metų. Na, tuo metu tą sezoną buvau pripažintas geriausių Izraelio vartininkų, ten rinkimuose antrų geriausių čempionato žaidėjų. Na, toks susiklostė, na, iš tikrųjų tas, jeigu taip lyginant, jisai man nebuvo, jisai buvo toks pat kaip ir kiti, bet tiesiog susiklostė, susijungė pačio asmeniniai pasirodymai su komandos sėkme, tai gavosi toks dvigubą kvadratų, kaip sakant, sėkmė. Ir paskui dar super taurė, ar ne? Jo, ir na, Izraelyje super taurė, tai yra toksai fan dalykas, iš vis net nevertinamas, ir aš net nežaidžiau toje super taurėje. Ir buvo, atsimenu, dar žmonos gimtadienis, tai per pietus nuvažiavom į restoraną, vakare jau į super taurės rungtynės. Tais pirmais metais vat Hapoel Haifa tikrai buvo įspūdingas sezonas klubui ir asmeniniai pasiekimai turbūt aukščiausi karjeroje. Užsirekomendavai ir ilgam tam. Jo, iš tikrųjų tas buvo toks pirmas žingsnis ir man pačiam patiko, iš tikrųjų aš jokių kitų ten gali siūlyti daugiau pinigų ar dar kažko, bet nebūčiau aš kėlėsis. Man ten patiko iš tikrųjų, kadangi tas čempionatas, na, lygis yra vidutiniškas ir jūs ten nebesvelsim. Vidutiniškas. Bet pati infrastruktūra yra labai aukštam lygiai. Labai visi nauji stadionai, aikštės labai geros, klimatas leidžia turėti idealias aikštės ir gyventi patogų, kelionių nėra. Ir iš tikrųjų, na, tokia karjeros pabaiga yra super vieta. Bet dauguma užsieniečių atvykstančių jie nepritampate. Kadangi, na, gyvenau Turkijoje irgi atrodo kita religija, kita kultūra visai, bet tokių keistumų kaip ten nebuvo. Nu, pavyzdžiui. Na, visokie, nu, susiję su religija, šabatai, ten maistas, košerinis ir dar visokie šventės, nu, čia kitą podcastą turėtumėm atidaryti apie gyvenimą ten. Ir, na, pavyzdžiui, yra viena diena metuose, kur negalima iš visų mašiną važiuoti. Visa šalis sustoja. Jonkipūras. Nėra. Vaikai laksto po gatves. Nėra mašinų. Nei vienos mašinos. Čia kokia diena? Negali valgyti, negali dirbti ir visi vat, gali skaityti knygą. Ir ten yra, čia nėra? Nėra. Varžybų nėra. Mhm. Pavyzdžiui, varžybos buvo Jonkipūras buvo penktadienį, šeštadienį rungtynės turi būti, penktadienį nėra treniruotis, šeštadienį varžybas tiesiai ateini. Okay. Buvo net atvejis, pavyzdžiui, izraeliečių treneriai dirba kažkur Europoje, Jonkipūras, rungtynių dieną Jonkipūras, jie grįžta į Izraelį, nedalyvauja rungtynėse. Čia religinė kažkokia? Jo, religinė, ten susiję su religija ir tokia yra diena metuose. Nu čia. Ir Egiptas buvo už 60-ais ar 70-ais metais per tą dieną užpuolęs, armija buvo nepasiruošusi.
Vlemba. Kalbant apie tuos užpuolimus, sakė, ar ne, viskas gerai, viskas ramu, ar ne. Iki bet kol neprasideda. Jo, bet buvo ar ne ta situacija, kai Izraelis buvo apšaudytas, jo. Tai tada nekilo minčių, kad blemba, gal čia jau ir ne taip gerai. Aišku, kilo. Bet atvažiavus į Izraelį iš karto, jau ten esi supažindinamas su taisyklėmis, kad gali visada bet kuriuo momentu ten kažkas prasidėti, yra ten tie taip vadinami safety roomai, bunkeriai lietuviškai tokios. Kiekvienam bute yra jie, kiekvienam name yra ir viskas supažindinama, bet tu, kad ir kaip tai būt, atrodo esi pasiruošęs, bet kai tai prasideda, viskas vėl kitaip pradedi, mes tuo metu gyvenome 40 aukšte ir pradedi girdėti, kaip puf, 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 nes Izraelis turi tą Iron Dome skydą, kuris numušinėja tas raketas ir numuša 90%. Ta tikimybė, kad tave ten kažką pataikys į tavo namą ar dar kažką, na, minimali, labai minimali, bet tas jausmas vis tiek gyveni aukštai ir atrodo, išėjau į balkoną, žiūri, virš balkono debesis numuštų raketų. O tas kambarys kaip jis atrodo, metras ant metro kaip jis? Ne, jisai yra normalus kambarys, aha. Ten buvo mūsų vaiko kambarys, bet yra plieninės duris. A, plieninės duris, ne? Jo. Ir visos sienos, net vidurė yra tokia kaip metalinė kapsulė. Nu, o apdaila padaryta normaliai, kaip normalus kambarys, tiek, kad plieninės duris yra, langinės plieninės užsidaro. Ir prasidėjo, įsijungė, tuo metu įsijungė, priklauso, kurioje esi Izraelio dalyje, bet nu, šiaurinė iš vis ten nedašauna jų raketas, jos 60-70 km tik spindulių gali šauti iš Palestinų. Tai priklauso, kurioje dalytai ten apie minutę laiko turi subėgti į tos kambarius kiekvienas. Užsidarai langį. Ir tik įsijungus tai sirenai, visi pradeda per visą namą. Būt, tos langinės metalai daužas. Ir sėdi ten apie tuo metu 10-15 minučių. Trunka. Pum, pum. Net WhatsApp'e, pavyzdžiui, grupė, kurie žaidėjai, kurie gyvendavo arčiau tos gazo ruožo, jau pradeda rašyti, kad va, jau parleikė raketos, pas mane dar nėra net sirenos. Už 10-15 sekundžių įsijungia pas mane aliarmas, kad jau reikia bėgti. Kaip? Tuo metu, va, pavyzdžiui, žmona sako, jau buvo gal penkias savaitę ar savaitę laiko iki to prasidėjusio karo. Sako, blemba, net pasvarstyčiau galbūt visam laikui likti Izraelyje gyventi. Tai po to jau ne. Bet su laiku vėl grįžta tas, paskui vėl nusinulinė, atrodo vėl pasimiršta greitai. O vietiniam, kas keišiausia, tuo metu žmona buvo po gimdymo ir turėjo tą holterio aparatą, kuris parą laiką fiksavo tavo kraujo spaudimą, pulsą. Ir aš jį turėjau nuvežti į ligoninę. Po karo, sekantį rytą, iš karto anksti ryte, išėjau į gal, kaip niekur nieko, visas gyvenimas tęsiasi su dviračiais, su paspirtukais važinėjasi. Jokių. Sakei, kad žmona svarstė, ar ne, gal gyvent visą likusį gyvenimą, ar ne, Izraelyje, bet dabar grįžot į Lietuvą. Tai ar su visam, ar yra planas, gal nežinau, į tą patį Izraelį grįžt, apsigyvent? Realiai, ką futbolas labiausiai iš manęs atėmė, tai turbūt ta, kad iš tikrųjų nebesupranti, kur yra tavo tikrieji namai. Prieš išvažiuojant ir praėjus ten parungtyniavo 5-4 metus užsienyje, visada žinau, kad Lietuva ir viskas. Tik Lietuvoje esu lietuvis ir gyvensiu Lietuvoje. Laikui bėgant tas ryšys su draugais, vis tiek tu bendrauji, ta prasme, nuotoliniu būdu, atostogos turi mėnesį, kol su visais bandai susitikti ir susitinki po vieną kartą, reiškia, metuose vieną kartą mataisi ir tas ryšys visas tolsta, net su artimaisiais tolsta, su šeima tolsta. Galiu drąsiai pasakyti, kad tie santykiai prieš išvykstant buvo daug artimesni nei grįžus. Ir tu pagyveni labai daug įvairių valstybių, pamatai įvairių kultūrų ir iš tikrųjų pats pasikeiti. Ir tu nebesupranti, ar tu iš tikrųjų esi jau toks lietuvis, koks buvai. Na, aišku, ta tėvynės, ta šauksmas yra, bet ta
mentalitetas visai kitoks yra. Ir grįžus dabar į Lietuvą, iš tikrųjų jau toks atsirado tokia praraja. Nesam visiškai tuo tikri, kad Lietuvoje norėtumėm gyventi. Mm. Bandysim. Bandysim, taip, bet kaip toliau parodysim. Tu esi minėjęs kažkuriam interviu, kad kalbi 7 kalbom. Tai gyvent kažkur užsienį nebūtų problemas. Ne, aš labai imlus kalbom ir aš imlus to, kad turiu labai gerą atmintį. Atsimenu visus savo įvarčius, net per treniruotės. Ir iš tikrųjų aš imlus ir turiu gerą atmintį ir aš įsimindau. Turkiškai irgi buvau, dabar aišku, jeigu taip reikėtų... Vat, nu, reiktų prisiminti šiek tiek. Reikėtų, na, praktikos kažkokios kelių dienų, ir, bet aš niekada, daug yra žmonių, kurie visiškai taisyklingai nemoka ir jie net nekalba, nebando kalbėti. Aš visada, kiek mokėdavau žodžių, taip ir iš tų žodžių ir kalbėdavau. Ir taip plėti per dieną, vis kiekvieną dieną palaipsniui ir mokėdavau. Iš tokių, iš tų, kurie surungtinevės, geriausiai turbūt graikiškai mokėjau, nors graikų turbūt sunkiausia kalba buvo iš tų, kuriuose šalyse sugai. Turkiškai irgi buvo pramokęs. Na, bulgariškai, ten nesakau, kad serbiškai, nesakau, kad yra kalba vis tiek slaviškai. Nai, į rusų kažkaip panašiai. Tai ten 2 mėnesiai ir tu realiai viską supranti ir viską moki. O ką, kokiu moki iš tų kalbų, kur nesirumpinavus? Vokiškai moku iš tikrųjų, bet nežinau iš kur. Na, dažnai esu daug kartų buvęs Vokietijoje ir dabar turiu daug verslę, gana nemažai tenka bendrauti vokiškai, tai pavyksta. Yra minčių dar kažkokių mokytis? Kokių norėčiau, bandžiau iš tikrųjų prancūzų, bet prancūzų reikėtų daugiau kažkaip įdėti pastangų. Nes... Palaužyt liežuvį. Jo, iš tikrųjų, moku rašyti prancūziškai rašau. Nes... Okay. Tenka prancūziškai, e-mailus rašau prancūziškai ir kalbėt nesigauna, nes reikėtų pagyventi Prancūziją, kad perprasti visą tą tarimą ir pajausti tą kalbos intonaciją visą. Ir, bet norėčiau prancūziškai ir arabiškai norėtųsi. Šiaip dėl bendro išprusimo. Kad pas Ronaldo nuvažiavo. Bet ar tai bus, nemanau, bet... Bet jeigu taip, galėčiau pasirinkti, va, tas 2 kalbas norėčiau. Irgi čia vienas iš tokių tavo pomėgių, ką esi kalbėjęs, kad knygas mėgsti skaityti, ar ne, detektyvai, John Esbo, tai skaitai užsienio kalbom, ne lietuviškai. Ne, lietuviškai. Ai, lietuviškai. Lietuviškai, kadangi dėl ko skait, dabar iš tikrųjų mažiau skaitau knygą. Norėjau klausyti, ar laiko nurlyjo. Ne, dabar realiai neskaitau šiuo metu, bet... Kodėl pradėjau skaityti knygas? Dėl to, kad padėdavo profesiją futbolį, ypač vartininką. Tai būdavo tarsi tokia meditacija. Ir skaitydavo lietuviškai, kadangi na, vis tiek tu užsienio kalbą skaitai, tada negali ant tiek atsipalaiduoti skaitant, vis tiek tau reikia kažkokį procesą daryti, versti tą kalbą. Mm-hmm. ir skaitydavo lietuviškai ir tai būdavo tarsi meditacija. Pavyzdžiui, rungtynių dieną, ryte, visą dieną praskaitydavau knygą ir tada tu eini toks nusinulinęs, nebūdavo laiko, kad neturiu laiko galvoti apie tas pačias rungtynės, kaip jos klostysis ir kas vyks ir tiesiog atsipalaiduoja ir kad prabėgtų tas laikas. Nes baisiausia futbolininkai yra rungtynių dieną laukti to... starto švilpuko. Ir kur scenarijus, ar ne, galvoju. O jeigu dar rungtynės vėlai vakare? Jo. Ir visą dieną, tu kaip ant ado, tu. Net dėl to, kad tu bijai ten ar suklysti, ar tiesiog tu, ta tokia yra jauti nežinojimybė. Tu nežinai, kaip jos susiklostis, o tu nori tik laimėti. O tą dieną ir tu veiklos negali labai daryti. Nelabai ką. Tu tiesiog atrodo, ką pažiūrėjai, televizorių, telefonę pasidėjai. O jeigu geras čempionatas arba rinkinė, tai žaidžia 8-9, tai visada, tu pusryčius, pietus, dar po to ir pusiau vakarienę spėjai pavalgyti. Ir vėl nėra ką veikti. Ir tu, o 4 valandą, tai ten... Man tai. Labiausiai patikdavo. Turkijoje būdavo vienas turas 12:30. Ne, 12 būdavo Turkijoje, Olandijoje būdavo 12:30, tai man idealiausias. Aš taip ir galvoju, kad tik tu Lietuvoj. Atsipūdai pusryčius, pūkštiesi į stadioną.
Sužaidėjai visą dieną laisvą. Tai prie knygų, John Esbo, kas dar? Kas tokių išmėgstamų? Šitas, dievas vaikšto inkognito. Jeigu... Šitą gerai. Paskui labai patiko, tik dabar nepasakysiu net pavadinimo. Kažkoks auksinis bilietas ar kažkaip, jeigu esat skaitę. Ne, šitas neskaičiau. Yra labai įdomi pamokanti knyga. Auksinis gyvenimo bilietas? Taip. Mm-hmm. O šiuo metu laukiu dar, kol išleis apie Harry Hulę. Daug karjeroj matęs, galvotum savo knygą apie save, tokią mini autobiografiją? Ne, ne, aš nesu tiek pasiekęs iš tikrųjų, kad kažkam... Nu, bet čia, žinai, tiesiog... Galbūt kažkada socialinėje erdvėje tokį planą turiu, kad pasidalinti kažkokiom, kiekvieną, pavyzdžiui, sekmanį, pasidalinti kažkokiom istorijom ar kažkokį faktą įkelt apie iš karjeros. Labai, labai, labai sveikintinčiau, sveikintinas Bet dalykas. Bet tam reikia turėti laiko, kadangi darbadieniais daug dirbi ir savaitgalį nori tiesiog nuo visko atsiriboti ir nesinorėtų imti vėl telefoną ar kompiuterį ir kurti kažką. Nes atmestinai irgi taip nesinori daryti, tai... Bet gal kažkada. Dar aš vat vieną... Pabaigai tokį nuo savęs dalyką esu pasižymėjęs, irgi iš to paskutinio interviu, kur Aurimui Budraičiui davei, kad per tiek metų to futbolo pavargai nuo viešumo. Kaip futbolininkai, nu, ta prasme, tu vis tiek užsienį žaidėjai, tai ten ypatingai turbūt Izraelyje, Turkijoje to dėmesio yra, nu, kur kas daugiau, čia Lietuvoje rungtyniaujantis futbolininkai su tuo tikrai nesusiduria. Kiek tas viešumas, vat, sportininką, ar ne, nežinau, vargina, kiek tai trukdo galų gale galbūt. Nu, ne, tai yra darbo dalis, bet... Nuo žmogaus. Yra žmonių, kuriem tai patinka ir tai yra kaip dopingas, atsiprašau. Mm. Kuriem tuos, jos, jiem patinka, ta prasme, aš eina bet kur, vat, jeigu ten net aš esu tas, man čia tą padarykit ir taip toliau. Aš toks nesu, aš esu toks, kaip sakant, kaip kare snaiperis stilus ir darau savo darbą. O ir mane tas vargindavo, nes, pavyzdžiui, na, net negali sulyti, galėtum bandyti lyginti su Lietuvoj krepšininkais, bet Lietuvoj žmonės visai nėra netokie kaip Izraelyje. Ten atpažįsta tave, bet jisai, na, gal ten paprašys nusifotografuoti. Taip bet, nedrąsiai prie. Bet taip nedrasu. Toks atstumas. O Izraelyje ar Turkijoje nėra jokio atstumo. Ir jie, pavyzdžiui, aš sėdžiu restorane, valgau ir ateina kažkas, vat, šetkau, labas, aš gali nusifotografuoti, jeigu dar net nusifotografuoti, gal gali video pasakyti ten sveikinimą mano sūnui ar dar kam nors. Nu ir taip diena iš dienos. Nes Izraelyje, na, Izraelyje iš tikrųjų tą Izraelio futbolą išaukština vietinė žiniasklaida. Ten ant tiek yra užsukta viskas. Ant tiek tas futbolas yra ne tiek, kad futbolo lygių, bet ta prasme, kaip produktas sukurtas šalyje, kad dėl to ir atsiranai, ir rėmėjai yra, ir viską, taip. Nes labai, labai na, taip, nei vienoje šalyje nemačiau, kad tai būtų nušviesta žiniasklaida kaip Izraelyje. Ir ten, kadangi teko rungtyniauti Berševoje buvo 3 kartus iš eilės čempionai ir Hapoel Tel Avivas, tai yra, na, pagal paskutinius metus, aišku, jie ten išgyvena tokią duobę, bet flagmanas, sakykime, Izraelio futbole, tai, na, tekdavo sulaukto dėmesio tikrai daug ir tas pradėdavo erzinti. Išeini po miestą pasivaikščiat ir ten, sakykime, jeigu taip, realiai paskaičiavus, kokį 50 kartų tave sustabdo per valandą ar dvi. Na ir tas atsibosdavo. Nu, aš įsivaizduoju, kad... Kartais sakydavo, ai, aš niekur neįsiu geriau pasėdėti namuose ar dar. Mm. Turkija iš viso, Turkija ten kita kultūra. Kadangi gyvenau, nu, toks provincijos miestelis 200 tūkstančių, taip sakykim, bet provincija. Ir ten, nu, tikra tokia, kaip sakant, žemėlapyje net sunku surasti. Ir žmonės tie iš tikrųjų tokie dar nepaveikti tos
to šio laikiškumo, kaip galima sakyti. Tokie, tik toko nepavykti. Tik toko ir visų tų tokie buvo tikri žmonės. Na, tikri žmonės su tikrais jausmais, jokių peidmainyščių. Tai su žmona išeidom ir būdavo tokia centrinė gatvė. Ir išeinam ir kokie 20 vaikų eina paskui. Su apsauga. Jo. So, mes iš mašinos išlipė ir kur eini ir jie paskui. Pa, pa, pa. ir vaikšto. Na, jo. Viešumo kaina? Taip. Tokia dalia. Ne, dėl to nes ne tik futbolo sportas, dėl to ir yra tas sportas, kadangi visa komercija sukasi aplinkį ir tai yra part of the game. Nu, tikėkime, kad ir Lietuvoje kažkada. Ne 20, bet jau 2. Vaikai už nugaros. Ką, gerai, Ernestai. Ačiū tau labai, kad atvykai pas mus. Minėjai, kad dar yra tų istorijų. Galima apie Izraelį atskirą podcastą daryti, ar ne? Ne, reikėtų iš tikrųjų labiau pasiruošti. Ir dar tų tokių galbūt kitoje laidoje sudalyvausim ir atkasim tų tikrų istorijų, kurias galima na, ten nesigėdėjant. Aišku, to išsakyti nuomonę apie visus apie dalykus, kuri galbūt kitiem nepatiks, bet jinai tokia yra tokia ir galima, sakau, kažkada sugrįžti. Čia buvo labai malonu sudalyvauti laidoje su buvusiu vat, kolega pasimatyti. Vis dar, kaip sakant, aš vartininkas, jis gynėjęs. Ryšys. Saugom vienas kitą. vienas kito klaidas. jo, šiaip tikrai, Ernestai, labai, manau, žiūrovom, kas žiūrėjo, tikrai patiko man pačiam tikrai. Labai patiko ir mes dar laidos buvom kaip pagal... Klausimų nebuvom pradėjo, buvo valandą praėjus, Lukai, teisingai. Nežengiami, kaip sakai, pavadinti į scenarijų, o jau valandą praėjom, prasikalbėjom. Tai manau, kad tokie ir įdomiausi pokalbiai ir džiugu, kad... Ne, nu čia dar vienas geras pavyzdys, Ernestas, nu, kur sportininkas, futbolininkas, turintis iškalbą, turintis ką pasakyti, gerai dėstantis mintis, tai... Tokius mes pasižymėm. Per 20 metų yra ką pasakyti. Taip. Tokius mes pasižymėm sąraše ir kviečiam. Taip, tai tvarkoj. Manau, dar pasimatysim. Sakau viso... Jeigu turi istoriją, mes tik tai už. Ne, tai istorija yra, sakau dar čia. Tik reikėtų labiau... Dabar Palangoje gyveni, ne? Na, būna. Darbo dienom Palangoje, savaitgaliais Vilniuje. Kai Vilniuje pat gyvensiu pastoviai, tada... Tadai užsirašyk numerį. Šitą mes tikrai pasižymim. Gerai, podcastas buvo su jumis, Arūnas Klimavičius, aš Lukas Gintautas ir šiandien mūsų svečias buvo Ernestas Šetkus. Žiūrėkite mūsų YouTube, Spotify, klausykite Podbean ir iki kitų kartų. Tik to, ką netai? Ne. Dar ne. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.